Už kiek, Monika, pardavinėtum savo bezdalus maišelį? Ar čia atsidarė therapy session? Čia aš galėsiu papasakot, kaip mane bulindavo. Nu, tai papasakok. Tu iš jo nei mokesčių paimsi? Ką, VMI kažkokį laišką parašote, aš ai, pohai, žinai. Jis yra the original suverenas. Šiauliai yra miestas, kuris yra tiesiog priklonuotas žmonių, daryti visokioms machinacijoms, pinigų, NATO bazėms, jo eurofidofilams visokiems. Kur... You ask me, that's gay, I don't know. Kaip mėla, kai moteris apie kelių eismo taisyklės kalba, ne? Kaip žmogus. Aš geriau vairuoju, nes... Va, ten seksu tos stiklainis, ne pas mane. Davai, Pauliau, ją supizdinam. Aš lėta atsiprašau. Fucking nerd. By the way, aš esu mačius Kučinską nuomoką. And our protein fat and cholesterol free, but separating the egg yolks from the white is a real pain. Until now, introducing Easy Yolk, the world's easiest egg yolk ever. Po sunkios darbo dienos tu nusipelnėjai daugiau nei čipsų, siemkų ir popkornų. Nemanai? Žiūri serialą, kašį ar filmą, lepink save traškė KFC vištieną, juostelėmis ar naujieną. Popcorn chicken užkandžių. Bachelors and pawns have been around forever, but try to flip and food flops. Try to grip and food drops. Stop. You need... Koks vardas to čuvako, kur prasiskolino visiems? Aurelijus. Aurelijus. Uh-huh. Tik tai Aurelijus. Tik tai Aurelijus. Nes aš pažįstu... He goes by Aurelijus. Aš pažįstu katinų Aurelijų, gal tris. Visą laiką tokie, žinote, su melinom akim tokie pakuoti. Aha, jo vardas Aurelijus. Katino. Katino, visą laiką tie būna tokie, kur negali paglostyti, kur prieini ir jie taip tuink, tuink. Ir pasako, paskolink 20. Jo. Ir paprašau, 20 eurų. O kokia pavardė? Bezekavičius. Bezekavičius, mhm. Okei. Okay. Tai jį dabar išmetė iš visur? Bezekavo. Čia labai senas. Bet čia senai, tipo senai išmetė jau jį? Tai tą dieną, kai mes per podcastą paskaitėm. Tą pačią paskaitėm. Dieną išmetė? O taip, no. Holy fuck. No. Vargšas. Bet šiaip tikrai doesn't make sense, kodėl jį išmetė iš darbo, jeigu jam reikia pinigų. Jo. Tiksliau, ne jam reikia pinigų, man reikia. O tai kas Laisvės TV bijojo, kad jis ten kamerą praloš? Ar kas bus? Ar čia tipo reputacinis klausimas? Nu čia reputacinis klausimas, jo, nu ne tik Laisvės TV, ir LNK, ir dar ten kažkur kursi. O nėra, kad ir Tapinas lošia? Nu, turbūt, kad lošia. Nu, tai what's the problem? Bet gal jis nepralošia. Ai. Jis gal A nepralošia, arba B nesiskolina, kad loštų. Ai, okay. Tai čia, va, ir, čia ir skirtumai. Nu, nežinau, aš to Bairaktaro dar nemačiau. Šiaip tai jis buvo. Kas jis buvo? Jis buvo Šiauliuose, tu galėjai nueiti ir pasirašyti ant jo. Bet kas Šiauliuose visų pirma nieko taip, nėra. Galėjai nueiti pažiūrėti jį. Jo, bet kažkaip keista Šiauliuose. Žinai, pasirašyti. Šiauliuose nieko nėra. Nes ten yra Lietuvos kariuomenės aviacinė bazė. What the fuck, kodėl Šiauliuose? Šiaip ką tik buvom Šiauliuose su Pauliumi. Ir nėra jokios bazės. Ten tikrai atrodo kaip tiesiog kariniams tikslams skirtas miestas. Tai taip, nes ten yra aviacinė bazė prie pat. Nieko, aš iš ten tą NATO misiją, NATO misiją buvau. Ten žmonės klonuoti vaikšto. Šiaulių vapščia nėra. Viskas, va. Šiaulių nėra. Nauja. Ne. Jūs manim netikėjot, kai aš pasakiau. Čia yra senas Katlerio bairis, kad kažkoks miestas neegzistuoja. Tai nėra Šiauliai. Aš jums pasakiau ir jūs netikėjot, bet taip yra tiesa, kad šitie šviesoforų mygtukai yra tik tai jums savims naudot, kontroliuot, kad jūs jaustumėt kontrolę. Ne, šito aš biškį tikiu, bet Šiauliai egzistuoja. Šiauliai yra miestas, kuris yra tiesiog priklonuotas žmonių, daryti visokioms machinacijoms, pinigų, NATO bazėms, jo eurofidofilams visokiems. Ir... Bet, pavyzdžiui, prie manęs yra tokia sankryža prie mano visiškai namų, kur, nu, aš prisiekiu, tikrai yra tiesiog tas pats intervalas, kada užsidega žalia pereit žmonėm, nu, nes ten dar ir automobilių sankryža, bet yra visi mygtukai, jie paspausti, nepaspausti, abiejose pusėse vienoje mirksi, nemirksi, fuck it, intervalas tas pats. Tai ten grinai yra tas, kur tu ateini paspaus, kad pasijaustum, kad tu valdai situaciją. Bet gal tikrųjų, jis naktį kitaip veikia, ne? Kas? Gal jis naktį kitaip veikia. Gerai, o kaip jis kitaip? Fair point, bet o kam?
ten nėra eismo, tipo. Nu, ta prasme, Batmanas irgi diena, žinai, paprastas žmogus. A. Kaip mėla, kai moteris apie kelių eismo taisyklės kalba, ne? Kaip žmogus. Aš geriau vairuoju. Va, ten seksuos stiklainis, ne pas mane. Pas jį visi manų stiklainį. Pas jį va ten du kažkokie stiklainiai. Tik tai ironiška, kad jis net teisių neturi. A, man nereikia. Aš geriau vairuoju, aš be teisių gerai vairuoju. Aš netru... Man nereikia kažkokio popiergalio, kad įrodyt, kad aš gerai mes, vairuoju. Mes kaip... Esi idėja story, kaip tu vairuoji. Aš dabar jau vairavau dar du kartus. Jo, ir tai atrodė apgailėtinai. Labai apgailėtinai. Tai tu jau tris, tai tu prisiduodi į kamerą, jėterį, kad tu jau tris kartus pažydėjai huliganinį vairavimą. Absoliučiai, galėčiau mašinos numerius pasakyti, jeigu atsiminčiau. Bet va, čia ir yra teisinio turėjimo pliusas, ką jie dabar atims iš jo. Būtent, jis prisipažino, būtent, ką jie atims. Čia yra idiotiška, kad tu gali vairuot, būt pagautas be teisių ir tau bus mažiau kažkaip blogai, negu kad kai tu turi teisės, tik jos baigėsi galiot. Čia tik tai ne iki galo mes esam tikri dėl šito, bet, bet čia, yra, čia yra, aš visiškai pritariu Monikai, čia yra mūsų valstybės sistemos problema. Tu važiuoji, tu atvarai kokį nors kaimą ir visą laiką kažkoks čuvakas su pirda, taip važiuoja. Taip, nori ištiest kojas. Važiuoja, kur važiuoja verbatimo kompaktų nusipirkti. Nori pravedint. Šitų, kaip, kokie būdavo, palauk, DVD RV kompakto važiuoja nusipirkti ir tu jį pagausi ir tu šio nieko neatimsi. Yeah, but... yeah. Bet jeigu jisai su teisėm, va šitie vat kaimo alkoholikiukai, kurie važinėjasi su sulūžusiam pirdom, laikydami šešias soskės savo po kairę ranką, jie yra tikrai suverenai. Kur tipo, tu iš jo nei mokesčių paimsi, tu iš jo nei baudą jam išrašysi, nei teisę atimsi. Jis yra the original suverenas. Jo, kuo jie to baudas mokės? Tik bučkį žandą ir medum, važiuok. Medum ir kuotą. Jo. Bet čia yra tas dalykas, aš kažkada tikrai jau... Tikrai nepriklausomi žmonės, va. Aš kažkada jau prisiduoti į VMI ir į sodrą. Ką reiškia prisiduoti? Kad mokesčių nemokėjau ilgai. Taip, sveiki. Tiesiog sėdėjau. Ne, čia tikrai, tikrai istorija. Aš tipo, buvau jaunas komikas ir tiesiog tu gauni pinigus į individualią veiklą. Jo. O, gerai. Ačiū. Bet čia ir man ten kažką deklaruot, deklaruot ten, blėt. O, aš kažką, ir ten man kažką VMI kažkokį laišką parašo, ten aš, ai, pohai, žinai. Meilės laiškelė ne vieną. Žodžiu, fast forward 5 metai. Fast, labai aš fast. Ir aš taip sėdžiu, ir kažkaip jaučiu, nu blėt, čia kažkas negerai. Kažkaip ne taip, biškė. Ir nusprendžiau, ir tuo metu dirbau agentūroje kūrybiniai, ir sėdėjom VMI pičią. Man buvo Žoskas Pachmas, atsimenu, baisulinės. Aš buvau po bernvakario, šio žinio. Mes pirtį gėrėm, aš gėriau samanį ir užsigėriau alum. Okay. Ir aš atsikeliu komenis girtas, ir Pachmas, ir girtas dar, tas, kur tipo linksmasis Pachmas, žinot. Ir aš toksai sėdžiu, ir man reikia valstybinė įstaiga varyt, žinai. Ir mes sėdim, ir VMI sako, dabar mes turėsim tokią akciją šiemet, jeigu prisiduodi, ką esi prisidirbęs, mes tau išdėliojam ir nereikia mokėti delspinigių. Ir aš galvoju, jeigu Dievas egzistuoja, tai jis dabar šneka per šitą bobą. Ir aš prisidaviau, ir man tada ateinu į sodrą, ir sodra sako, negalim išdėlioti. Palaukit, sakau, ta prasme. Nu, čia reiks iš karto, o ten... what, wow. aš jau išmokėta, aš jau ten išsimokėjau, čia sena istorija. Yeah. Bet, nu, tiesiog jaunas, durnas buvau. Ir, tipo, ir aš neku su tą moterim, ir jinai sako, čia negalim išdėliot, mūsų čia dabar direktorius išvaro atostogų čia už ten už 2 valandas. Istorija, ten. Visą tą šūdą. Tai, sako, tai aš užeisiu, pasip to parašo ten dar. Valstybinių įstaigų klasika. O, žinokit, mes dirbam nuo 11 iki 12, ir tada nuo 12 iki 3, ir tada išvažiuojam visi atostogų 25 dienom. What? Taip. Ir aš sėdžiu prie to langelio. Bet ir, visi. Tada išeinu dekretiniu trečią valandą. What the fuck, tai tipo? Ir aš jai sakau, žiūrėkit, ponė ten Danutė. Aš, ponė. Klasika. Danutė. Aš dabar, sakau, nu, pažiūrėkit mane. Sakau, man dabar, ką jūs sakot, man nieko nebuvo. Aš negropščiau kažkokių sumų didelių. Nieko. Tai buvo komiko, tipo, individualios veiklos, kur jūs net nebūtumėt kapsti ten manęs. Ta prasme, aš pažįstu žmonių, kurie 100 štukų nemoka. Ta prasme, jo, aš esu tokia piešką palyginus. Ir sakau, tai man dabar jūs, kaip valstybės atstovė, taip, man sakot, kad man labiau apsimokėjo toliau nemokėt, negu prisiduot. Ar sakau, ar jūs man dabar tą sakot? Plema, ir jinai taip, aukščiausia lygia. Nu, gerai, perdosiu, perdavė kitai kolegijai, kuri jau kažkokia,
labai maloni moteris, super, kuri super norėjo padėti, jinai pati nuėjo, sugavo man tą parašą, ten per savaitgalį kažką ten padarė, ir jinai man iki šiol dabar skambina, jinai kažkaip yra mano ten kažkokia sodros ta, nu ten tu turi tą sodros mamytę. Nu, tipo, jo, kaip bankė ten priskirta savo specialistą. Ir jinai man kiekvieną kartą, jeigu kažkas jinai man parašo laišką, Dominikai, nepamirškit savo 58,90 centų įmokos, geros dienos, ten sausainių įdeda, žinai, toksai, va, tai va, tai dabar turi tokią sodros mamytę ir mūsų... Tu turi handlerį. Jo. Sodrus handlerį. Tai va čia yra toks dalykas, kad žmonėm, kurie daro šeidį dalykus mažam levelį, neapsimoka jų mest. Vapšė. Nes tau reikia žiauri daug šūdo prabrist, kad gyvent sąžiningai mūsų sistemai. Apgaudinėkim valstybę. Jo. Ta prasme, basically, ką Dominikas sako. Ne, neapgaudinėkim. Aš esu šviečiantis pavyzdys to, kad galima susitvarkyti, bet aš žiauri filinu žmonės, kurie deda šituos magnetus ant savo skaitliukų. Aš tik tai esu savo paskutiniam videke, kurį dariau apie tą skemą, kurio nieks nematė. Ten yra vienas segmentas, kur aš, nu, tokį kaip ir lengvą kritikėlę numetu į tai, kad, tipo, nu, mūsų valstybinės įstaigos, aišku, jos ten vis taisosi, vis portalai keičiasi, atsinaujina, ateina kokių nors krūtesnių programerių, viskas, tipo, tobulėja. Bet iš esmės, jo, visas tas, vat, variklis, nu, visas tas variklis ten, nežinau, tai nori nusipirkti turtą, tai, pavyzdžiui, ten nori, nežinau, ar tai kažkokią paskolą pasimti, tai reikia susiforminti šituos mokesčius, tai aš, nu... Vat irgi bendrau, kai dabar man teko bendrauti dėl būsto paskolos su bankais, tai man tiesiog aiškina dalykus, kur aš tipo, aš nebumbum visiškai absoliučiai, aš bandau paaiškinti ne savo situaciją, aš bandau paaiškinti, an kiek aš nesuprantu nieko ir taip. Dėl to kalbėkit arba su buhalterė, arba kažkokia kita kalba, nes aš tipo, vat dabar, ką jūs man sakot, aš nežinau, kas yra šitas, hipoteka, pirmą kartą girdžiu tokį žodį, skamba kaip... Hipoteka? Skamba kaip diskoteka, tik tai neįdomiau, ir tipo... Kaip vaistinė. Nu, skamba kaip vaistinė, sakau, tipo, nu, ir, bet iš tikrųjų yra tas toks žinių barjeras, kurį turi peršokt, kad prisiduot, yra kartais man irgi atrodo toksai insane, kur tipo, aš dabar turiu, kad aš netekčiau kažkokį, nu, tip, sakykim, ar ne, kad aš netekčiau kažkokį, kad aš padaryčiau kažkokią prievalę, aš dabar turiu tiek lankų peršokti ir tiek naujos informacijos sugert, kad maždaug aš taip irgi sėdžiu ir maždaug, gerai, aš pagaunu tos, kur tiesiog griniakų renka viską, nes, tipo, kas čia vyksta. Kur man atiduoti pinigų, kur, aš esu tikrai tūkstančiais eurų esu prasileidęs į visokius tokius šūdus, kur ten kažkur netiek pervedi, netiek padarai, bib, žino, aš... man buvo va, dabar va, ką tik irgi susikaupė tas sodros dalykas ir man ten vos ne 300 eurų. SD? Jo, 300 eurų ar kažkas tokio ir aš tipo, jo gerai, aš galiu sumokėti, kur reikia. Tai eikite ten ir ten pamatysite ir ten susiraskite ir ten, aš toks tipo, gerai, ne, sakau, aš galiu jums duoti tos pinigus, aš jas turiu, galiu ir dvigubai daugiau duoti, jeigu reikia. Dvigubai, galiu už keturias šeimas sumokėti. Jo, galiu aš su tom jūsų bankinu, taip šitą, galiu už keturias šeimas pasitės mokėti. Į mane daugiavaikė motina žiūri šiuo metu, aš jai myžu ant veido. Ir aš su tom 300 eurų, aš tos 300 eurų taip susisuku ir... Tiesiog galiu tai padaryti, tiesiog šį procesą man padarykite nu, vieno paspaudimo, prašau. Ir tipo, ne, dabar eikite ten, prisijungite ten, tada suvesite, oh my god! Jo, tai šitas yra. Man kažkai aš užkliuvau už to, kad tu bus tą paskolą, fakin, tiesiog įmė šitoj ekonominį rinkų įmėtą. Jo, reikau, kada, tai ką tada daryti gyvent lauke, ar tipo, ar nuomotis hato vis laiką už 1200 eurų į mėnesį. Štuką 200? Na, pasijaučiu džiakuzis vidury kambario yra. Pas mane dviejų kambarių pats paprasčiausias būtų. Dviejų kambarių, koks 300 kvadratų. 60. Pasijaučiu yra knygų lentyno, kur pas mane nėra knygų lentynos. Pas yra tapetas, kuris atrodo kaip knygų lentynos. Bet apsisuka ir į kitą kambarį. Ir panikos kambarys. Aš to panašus įskaitantį žmogų, ne, pas mane yra 60 kvadratų, du kambariai. O tai už ką tu ten moki už štuką 200? Tokios rinkos kainos. Už šiam kvadratą? Ne. Tai, aš ant Tauro kalno gyvenu, tai ką reiškia visiškai netokio? Aš gyvenu už kiek tu moki? Ir kada pasiėmėjai chatą? Aš pasiėmėjau. Nes aš pasiėmėjau balandį. Tai čia buvo geriausia, ką buvo galima rasti. Nu gerai, aš pasiėmėjau per COVID-ą. Okay. Nu, čia skirtumas maždaug 3 metai, o NT visą padėtį absoliučiai krešino karas. Okay. Šiaip jau. Aš tai gyvenu šiaurės miestelį ir pas mane... Ir čia moki 300 eurų. Pas mane užuolaidas reikia, kadangi nebeveikia užtraukimas, jas taip reikia užsukti ir su vismos plaukų sektukų prisimti. Ir aišku, moki 300 eurų. Panašiai. No, taip, nesakysiu, nes mane šturmos tai kas nors. Nes ir plius, aišku, nuomojas jau kokius 5 metus turbūt tą pačią. 3.
čiūjų, ką žinau. Nu tai va, nu. Jeigu labai nugyventa chata, pas mane, važiuoju, spintos duris nebeužsidaro. Pas mane spintos... Šiaip šitas dalykus turi taisyti nuo nuomotojas. Jo, bet pas mane tiek pavargė jau spinta, kad pas mane tiesiog naktį taip buf, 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 atsidaro spintos duris. Tiesiog senos, nes išlūžė vyrai visi. Kur nors magnetuką tokį reikia uždėti ir viskas. Ai, nafik, aš nesugebu ant lempą. Pas mane iki dabar kabo lempa tiesiog laidai va taip pliki, kur žiežirbuoja kailyje ir lempa tokia. Ir jinai va taip daro. Kur tu kaip tardymo kambary, mes su visma sėdim, jos veidas, mano veidas šviesus, jos veidas. Aš nesijuokiu šito, mano abi rankos yra kairės ir tavusiam pas mane, jeigu neužsidaro spintelė, man arba kviečiam stalių, arba dabar taip liks visam laiku, aš tikrai net nebandysiu čia nieko sukti ir liest, nes aš mano abi, aš dar labiau sulaužysiu. Tai tu net nežadi, kad sutvarkysi, ne? Ne, aš net nežadi, aš tiesiog, aš žinau, mano abi yra kairės, su visa pagarba, kai visiems kairė rankiam ir aš tipo, this is not, va dabar tai bus, nebent jeigu nori, Gabrielė, užsukinė kažkokį žmogų, kuris tvarkys, bet aš tikrai netvarkysiu. Bet jūs jaučiu ir tvarkingi darbu esate, ne? Paulius, tai tikrai tvarkingas, Monika. Tu netvarkingas. Ne visai. Nors šiaip ne, šiaip man, aš nesu psichopatas kaip Stonkus, bet jau, bet yra, kai chata, kai chata apsikrauna, nu jis tikrai yra švaros psichopatas, jis pats taip yra pasakęs, čia nėra joks nekomplimentas jam, jis yra švaros psichopatas. O jeigu tam tikrą jau apsikuitimo levelį pasiekia kambarys, tai jau reikia tada kažką daryti, tada išeinu pasiurbti, padėliot rabužių į spintą. Tikrai turi kokį nors ten tris robotų siurblius, ne. Kur tau po neturiu, sienas, neturiu tiesiog laipo, už 100 eurų iš Lidlo siurblį normalų tokį ir pats kloju lovą. Taip siurblys daro, ne? Taip, su siurbliu reikia daryti, tai tu neturi siurblį. Aš visą laiką galvoju, kad tu turi robotą siurblį. Aš turėdavau jį, bet o, jie... Nutiko, aš jį turėjau jau kokius 3 metus ir jisai pavargau, tiesiog jis nieko beveik nebesiurbė. Jisai būna tiesiog pasivažinėję ir fuck it, viskas tas pats lieka. Jis palaksto, varo krautis ir tipo, vis tiek šūdas ir aš turiu po jo siurbti. Nu tai jis tiesiog toks barely veikint. Tai mes esam tiesiog įspintai metę. Kiek moka pinigų toks darbas, žinai? Nu, aš jam nemoku pinigų, tai jis nedirba. Monika, tai turi 100%, ne robotą siurblį. Turiu. Bet tokį, nu, paprastu tai tokį. O kas yra paprastu? Dabar jau išsisukinė. Man žiauriai patinka tas, kur tai yra daiktas, kuris masto. Kuris turi smegenis, kurios mato atstumą nuo sienų, kurios jaučia, kada apsisukti, dar kas paprastuti tokį tiesiog. Ne, aš turiu meni, ten būna tų robotų, tai tikrai advanced, kur ten labai, labai ten daug visko turi. O gerai, o kuo tavo toks paprastutis, ką jis tipo... Nu, jis basic funkcijas atlieka tik tai. Okay. Tai kas yra, plauno grindis ir siurbė grindis. O yra kokių dar robotų, ką jie daro? Ką kiti daro, jo? Bibi čiulpė. Kas yra ne basic funkcija roboto valytoje? Roboto siurblio, ką jis dar gali daryti? Nu, ten būna, kur jie ten kambarius atpažįsta ten. Tai visi jie atpažįsta kambario erdvę iš esmės. Nu, nes jis turi kažkaip suvažinėti. Tai nu, taviškis tikrai pažįsta kambarį. Ten kyli mano grindų, ten nuo tad plitelių, ten bla bla bla. Nu, ai, nu okei, okay, tokio negirdėjau. Okay. Bet, okay. Tai pas tave paprastesnis, toks medinis. Su medžio apdailą. Mercedes dulkių siurblys su medžio apdailą. Nu, bet šiaip tai labai, labai patoks dalykas, nu ką žinau, rekomenduočiau. Sakau, maniškis senukas paseno, nebedirba, tai įmestas į spintą ir aš pats išsisiurbiu. Aš tai nežinau, ką daryti pa žmonės chatose, kur viskas labai modernu yra, kur dabar visi influenceriai darosi ten tas iš manęs chatas, kur ten reikia taifo prieš kraną padaryti, kad bėgtų, ten reikia kažkaip taifo ten pro jungiklius daryti ir ten šviesa aukštyn žemyn daro. What? Kada? Tai kada man, mes išaugom, blėti? Man užteko nueiti į tualetą Oze ir ten yra, žinai, tie Dysono naujos kriauklės, kur, tipo, eina taip šlangas ir iš čia bėga vanduo, o čia iš karto tie putikliai. Taip. Ir, tipo, ir aš pakišu rankas ir man pučia orą, žoskais aukštų slėgių ir vandenį. Ir aš tada tiesiog, tipo, esu vandens parke ir maždaug, how the fuck does this shit work? Kaip japoniškai. Kodėl čia inovacija? What the fuck, tipo? Tai va, tai aš net su šito susidūrės jau turėjau problemų. Tai. Visi japoniškus tūlikus dabar pasijungia kažkokius. Tai, nu, kad, kur tau išmai žaus pakeliai? Aš kiam procentų savo gyvenime miške šikęs. Man, kai ten... Aš žiauriai bijojau, jo atsies, nes bijau, kur čiurkšlė dės man, tai va. Rankena tokia sistuka. Pas mano draugus. Namie. Ir aš bijojau, kaip aš jausias dėl to. Jo, tu va taip, aš atsisėdu ant tūliko,
Ir tipo, ir toksai atsilenkė šūdas, ir tokia konsolytė atsijungė ant tokio laido, ir What the fuck? Sėdi, va taip gali ten įsijungi, kad tau ten plautų šikna, dar kažkas, kur mes paklydom, kur mes pametėm savo kelią ties šikna, šikpoperio ir bliūdų, į kurį tu šiki. Nafik man reikia, kad jis kalbėtų, nafik man reikia, kad jis man sakytų dabar kažką, tai nafik man reikia, jis plautų, džiavintų kažką, tai... Atrodo, viskas buvo šitai. Ten pašikė ir pasikėlė savo social score? Nu taip, man jau... Atrodo, viskas jau buvo padaryta, bet ne iš manus namai dabar pasiusus. Man patinka ta atsvara visą laiką, kad aš, pavyzdžiui, vis dar patikrinu rūbus, ar jie good to go su nosim tiesiog. Ai, tu pas tave mėtosi, tipo, tokia? O tu trusi kuklyną, tipo, pavosti? Aš tai visą laiką šitą darau. Nu ne, trusikai tai turi vieną. Aš visą laiką šitą darau, visiems savo drabužiam, kad pasitikrinti, ar čia dar geras, ypatingai trusikam, kad pasitikrinti, ar čia geriai, ar ne, tai tu tiesiog jos pasnifini ir viskas. Jeigu trusikų priekis nekietas, ten, I'm good. Aš ant veido galiu juos dėvėti. Bet mes kalbam apie naujoviškas technologijas, tai kas, tai kas kitaip, tipo, koks yra analogas šitam dalykui? Aš turiu meni, kad šita vieta tai iki šiol nepatobulėjo nuo tada, kai... Čia mūsų safe spot, kur mes dar galim uostyti savo drabužius. Mes čia dar galim jaustis paprasti žmogeliukai žemės akmenėlį. Bet gal tas krūtesnis robotas ir blys dabar ir dar užmeti truskus ant jo ir jie tipo That's fresh! That's fresh! That's fresh! Arba, I wouldn't do that! I wouldn't go! Jums kaip du simsai šnekat kokie. Mi. Okay. O kokio kvapo tu ieškai, Monika? Koks kvapas yra blogai, o koks kvapas yra gerai? Blogai būtų tiesiog mano prakaitas. Ne, blogai yra dezikas susimaišęs su prakaitu. Tipo, kur dezikas, jeigu dar deziku kvepia, tai dar it's possible, žiūrint, kur reikia. Kažkoks kvapas dabar klauso, kuris atiduotų motinos veidą. Kad gautų pavosti tą kvapą, kuris, jeigu tu iškirptum jam tą pažastį ir atsiūstum voke, jis iš kokį 100 štukų nusipirktų. Šiaip aš neseniai išmečiau vieną porą savo patinių tiesiog į šiukšliadėžę. Kur? Sakyk. Send location. Ir aš to Today we smash. Aš po to susimaišiau, kad vis tiek kažkur tai atsidurs tie patiniai. No. Ir aš taip... O ant jį užrašyta, tipo, Monik, tipo, ar... ne? What the fuck? Kodėl tu galvoji, kad aš žinau patinių? Pavyzdžiui, gal tavo merči... Ne, nes mano tada būtų... Jeigu man mano trusikų būtų užrašyta klajumas, tai būtų trytinama kaip toksinės atliekos ir man reikėtų mokėti specialioms bačkoms, o tavo, aš ne. Manau, kad aš, pavyzdžiui, manau, kad pas Baumilą būna užrašyta. Tai, o, tai kodėl čia keista? Tai dabar bet kas išmeta Karolinas Meskino maudimukus merša, tai ant jo yra parašyta Karolina Meskino, nu tai čia yra prakšiai jos trusikai. Jo. Tai galėtų būti ir ant tavo parašyta. Karolinas Meskino trusikus blendina ir niukina. Black market'e. Susutrina į miltus. Sususkutai miltus. Jo. O kodėl reikia sususkutai? Kad suniuchint į nosį. Ai, suniuchint. Aš lėta atsiprašau. Tu kaip tas aparatas tokį pasidėti ir pagalvoti. Pasidėti pagalvoti, sako, palauk. O čia vėl šildais jau pas mus? Ne, dar ne šildo. Nebemoku. Jis išsijungia, jeigu ką. Jis pagalvojo. Jis pagalvojo ir galvojo. Jis išsijungia. Ah, hell, na. Da, hell. Išsiaiškia, ant žemos išsiaiškia. You can call anything you want. Don't call me that. Tai va. Tai už kiek, Monika, pardavinėtum savo bezdalus maišelį? Bezdalus maišelį? Jo. Man patinka, kad Paulius konsiderina šitą. Ne, nu tai, jeigu mes ar pirkt konsiderinu. Bet tokiam gražiam dailiam maišelį arba stiklainiukį. Jeigu tikrai pirktų kas nors, aš būčiau milijonierė, nes aš turiu endless... Amount of farts? Amount of farts, tiesiog. O nuo ko? O nuo maisto, ar tu tiesiog vaikštai po chatą? Aš nežinau, bet čiūju, kad namuose gal aš laktozę šiaip netoleruoju. Tai... Bet geri kavos daug. Tai va, bet užteks jau apie šlapimo srovę. Bet... Ne, mes dabar turėsim 20 minučių segmentą apie tavo bezdalus ir viską. Gerai. Tai žiūrėk, tokia kokia tu esi garsi Lietuvoj, adjustinam per capita Amerikai ir įsivaizduok, tu dabar esi Amerikoje, va tokia garsi kaip čia, nu tai ten aišku sėkėjų tada turi kažkiek daug milijonų. Nu, nebūtinai, bet only fans, jo. Ir tu iš tikrųjų galėtum tada, jo, maišelis gal nelabai praktiškas stiklainiukas ir į stiklainiuką, fartinį, ir pavyzdžiui, po $50, manau, va toks stiklainiukas, manau, absoliučiai, nu bet stiklainis labai patogu naudot, ar ne? Jo. Va toks, va, $50, manau, easy.
Easy fartai, bet, tikrai. Skambi kaip su teneris dabar. Aš skambu kaip jau, tipo, įvykdęs vieną projektą jau. Public fundingas jau buvo. Šiaip, jeigu ką, tai aš... Ne, aš tik sakau, kad kokioje Amerikoje tai čia net nebūtų, tipo, nieko turno. Aš manau, kad tikrai yra šitie dalykai. Pagal mūsų thirsty komentarus tikrai yra... also. yra pakankamai čuvakų, kurie pirktų tavo bezdalus, kad popydysą, kad tu galėtum išvaryti atostogų sezono. Kad tu galėtum mano chatą nuomotis. Kad tu galėtum po Bauliaus chatoj mėnesį pagyventi. Jo. Mėnesį. Tikrai turim. Tikrai tiek yra, čuvakų. Tai va. Tai gerai. Tai let's do it. Davai. No. Tai rašykit komentaruose, jeigu norit. Mes sugalvojam merčą kažkokį. Jo, jo. Tai va, tau bus labai gerai tavo turą papromint. Tai. Nauja. Tavo. Yeah. Jo. O dabar reklama. Labas vakaras. 17 valandos žinios ir čia aš, Monika Pundziūtė. Vakar vakare įvyko šiurpinė laimė, draugų kompanija ir vėl susipyko. Kai į svečius pakvestas jaunas vyras buvo mokinamas, anot jo, per sudėtingų stalo žaidimo taisyklių. Ramūno Bandziūno reportažas. 38 metų Paulius šį vakar buvo sulaikytas už smurtingą elgesį ir necenzūrinius žodžius draugų kompanijoje. Tai anot šio, jam buvo pažadėtas nesudėtingas stalo žaidimas ir gera kompanija. O šis gavo 20 puslapių knygą su taisyklėmis, kurios buvo angliškai. Nu, aš nesuprantu. Man sakė, kad bus nesudėtingas ir fainas stalo žaidimas. O ten visokie priority rollai, devastating woundai ir dar daugybė žodžių, kuriuo aš tiesiog negaliu ištart. Pareigūnai ne pirmą kartą susiduria su tokiu incidentu ir piliečius ragina lankytis Brain Games parduotuvėse, kur šie ras lengviau suprantamų arba tiesiog aiškiau pateiktų žaidimų, kaip štai Flamecraft. Jei ieškai žaidimo, kurį lengvai suprastų stalo žaidimų naujokai, tačiau jame nenobodžiautų veteranai, Flamecraft – tai vieno 5 dalyvių žaidimas, kuriame šie taps liepsnos sergėtojais. Rinks prekes, dėlios drakonus ir skleis apžavus. Taip tobulindami miesto krautuvėlės. Kiekvienas drakonas turi specializaciją duona, mėsa, geležis, krištolas, augalai ir eliksyrai. O liepsnos sergėtojai žino, kurios krautuvėlės tinkamiausi namai kiekvienam drakonui. Tai mielas, fantazijos ir spalvų pilnas žaidimas, kuriame nepasimes pirmą kartą žaidžiantį žaidėjai, o stalo žaidimų ekspertus nustebins strateginės galimybės. Ieškok Flamecraft stalo žaidimo Brain Games parduotuvėse. Tiek gyvai, tiek internetu ir pasinaudo kodu Klajumas 15, bei gauk 15% nuolaidą šiam žaidimui bei kitoms prekiams be nuolaidos. Nu! Monika turėjo nelaimės pakankamai žaist Magicą su mumis ir mokytis. Nelaimės? Aš ją taip atsimenu. Kur tu kažkaip sugebėjai laimėt tą mačą. Jis visus sutriuškino, turėjo nelaimę. Turėjau geriausią mokytoją. Jis liko paskutinė gyva, va taip atsakykim. Daug anksti pradėjau šakotis Magic'e ir mane iškitavo, o tada mes pradėjom coachint Moniką ir Monika Igną užmušė ir tada buvo žiauriai jokinga. Ai, va, kodėl jo nebėra? Na, tada prasidėjo rivalry. Tai... mokytis, vat, šiaip Magicas nėra sudėtingas žaidimas, bet aš žinau, kaip yra sudėtinga mokytis stalo žaidimų. Stalo žaidimus, kai tu turi tą flow žaist, yra vienas smagiausių dalykų, kai tu pagauni taisyklės, kai tu gali tą visą henginimą daryti ir tu gali negalvoti apie taisyklės ir tau nereikia lapo vartyti kas 5 sekundės skaityti. Yeah. Nu, vat, pavyzdžiui, man kai Warhammer'e mokinaus, tas būdavo irgi, kur tu ten aš ten specialius Excel'us turėjau, ką daryti kiekvienoje vietoje, ten, ta prasme. Aš teisiu dar neturiu, o aš Excel'iu sudarinėjau kaip Warhammer'į žaisti. Tipo, kėlės, kur ne turi... stalo žaidimą darai, o vedi buhalteriją. Jo, atakos. Čia Excel'io reikės šitam žaidimui. Tu 5 metus slėpėjai mokesčius, o Warhammer'į naudoja Excel'į. Aš per savaitę Excel'į jau turėjau. Pas mane atakos, defensai surašyti viskas, kur aš ten... Kai nuvarė į sodrą, sako, ai, jūs šitą tam naudojat, aš jo. Tai žinokit Warhammer'į. Taip. Tik aš... Sodra tokia, if he wanted to, he would. Aš dabar įregi Warhammer'ą dalyvauju, net tai... Ai, jo, tai va. Ir aš žinau, kaip yra sudėtinga mokytis taisyklių ir labai sunku yra susirast žaidimą, kuris būtų pakankamai fainas tiem, kas moka gerai ir greit pagauna stalo žaidimus, kad būtų pakankamai gilus, kad nebūtų dvi
kažkaip... Tai prisipažinsiu, aš tiesiog neteinu pas jūs į tos game nightus, nes man atrodo, kad ten tokį lorą reikia išmokti, aš tipo, aš nenoriu skirti tam laiko susipažinti su kiekvieno ten kortą ir... Taip, vaiva. Norisi kažko tokio, kas būtų pakankamai gilus dalykas tiem, kas moka žaisti stalo žaidimus ir pakankamai greitas išmokti tiem, kas yra nauji. Praėvėm. Kur tu iš karto atsisėdai, taip. Nes norisi iš karto smagumo. Norisi, jo. Taip. Jo, tai va, tai kaip Monika vadina Big Brain Games, Brain Games. Mūsų draugai pristato jums stalo žaidimą Flamecraft, kuris yra išverstas lietuviškai, jį matėte integracijoje parodytą, tai iš esmės yra vieno penkių žaidėjų žaidimas, kodėl vieno, nes žaidimai nuo šiol ir čia ir COVID-o padarinys buvo, žaidimai yra pritaikyti, kad tu gali žaisti ir prieš žaidimą. Tai reiškia, kad tu gali randomizinti, traukti korteles. Aš turiu, pavyzdžiui, irgi tokių stalo žaidimų. Dungeons and Dragons vieną stalo žaidimą turiu, kur tu gali vienas žaisti prieš žaidimą. Jo, tu tipo... Ai, bet nu kažkokios kortos kažkokį dėliojo siužetą, ar ne? Jo, jo, ir tau iš esmės randomizina tavo žaidimą ir tu vat, žaidi okay. Tiesiog stalo žaidimą. Forever alone. Jo, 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 taip, taip. Tai va būtent. Ancient meme. Nes žmonės... Čia, kai aš neteinu pas jį, tai jis gali taip, jo. Savo kortus. Nes yra žmonių, kurie, pavyzdžiui, turi ten social anxiety, žinai, kuriem baisu eiti į stalo žaidimo klubus tenais ir ten, žinai, dar kažkas. Ne, tai šitų nereik dalykų, tiesiog būna, kad, pavyzdžiui, vienas vatės, nu, kaip mes visi esam praeitį kompiuterinių žaidimų, nu, ne visi, bet kai yra normalu žaisti kompiuterinių žaidimų vienam, nes ten yra kažkoks einantis žiūrėtas, tave jisai veda pro žaidimą, tai va, čia yra stalo žaidimas, kuris tave veda. Žiedų valdovo žaidimų yra pilna, kur ten tau eina istorija per planšetą ir tu išgyveni istoriją ten tokiu būdu, nu žodžiu, tai va, bet čia ne apie tai. Tai va, ir Flamecraft yra būtent va ta žaidimas, kur yra labai cute drakonai, labai cute viskas nupiešta, nu pamatysi, tikrai labai gražiai viskas pateikta. Jau patinka man. Ne taip, nu, gražiai, mielai, bet ne idiotiškai. Žinai, nu, tipo, gražus iš tikrųjų art stylas, toksai labai jaukus, šviesus, ir jisai, kaip ir sakau, tinka tiek ir naujokui, tiek tinka ir jau patyrusiam veteranui. Tai žodžiu, su kodu klajumas 15, gausit 15% nuolaidą tiek Flamecraft, tiek visiems kitoms nenuolaidiniams prekiams. Jo, jo, va šitas, va. Labai cute atrodantis žaidimas. Tai žodžiu, jis yra išverstas lietuviškai, jis yra labai patogus. Brain Games to būtent ir užsiema, nes jie nori ne tik tai, kad atsivežti žaidimus ir jums juos siūlyti, bet jie juos ir lokalizuoja, kad kuo daugiau, kuo lengviau juos suprastumėt, nes nu, vis tiek. Prieinamės. Kam dar reikia ir kalbos barjero, kai jau užtenka taisyklių mokymą. Taip, taip, taip. Tai va, tai žodžiu, henginkit daugiau su žmonėm, žaiskit stalo žaidimus, būkit nerdai kaip mes ir pamatysit, gyvenimas bus dar šviesesnis. Tai dar kartelį, nuorodą video prašymą pačioje, kodas klajumas 15. Tai papasakok dabar. O tai kas, tu dabar jau turėsi? Taip. Pasiskelbiau savo koncertą. Taip. Dabar jau nebesu tik tai, žinai... Podcasterė. Podcasterė. Dabar jau yra atlikėja. Pastarosius metus vedėja. Buvo podcasterė. Ah, fuck, dabar aš iš visų esu tik podcasteris šūdas. Nu, nu net dar... Nu, dar žinių vedėjas, teisingai. Jo. Sorry, nu, tai turas. Taip, turas, tai va. Tai va, turiu koncą. Tai koks jau... Koks tur... Kur būsi? Kas per... What the fuck? Nieko nežinau. Čia kaip su kaip valstybinė įmonė, man dabar reikia dirbt, kad fucking ateit pas tave. Jo, man reikia dirbt, kad tau duot pinigų. Jo, alio, nu tai žiūrėk, tai kur vyks, kokio ilgio turas, kas per... Nėra turas, dar kol kas tik vienas koncertas paskelbtas, kovo 22 dieną. Kovo 22 dieną. Vilniuje. Vilnius. Tau patogu visai. Taip. Tamsta. Tamsta klub, tamsta klubas. Taip. Ir aš ten pristatysiu savo naują albumą, kurį jau parašiau, jau viskas. Dabar jau šį kartą turi. Jo, šį kartą jau turi. Nes prieš 10 epizodų turėjai vieną dainą. Jo. Albumas išeina prieš pristatymą ar pristatymas ir tada po jo iš karto bam albumas. Ne, albumas ne, tai... išeina spalio 27, tai čia už 3 savaičių. Ne, tai dabar jeigu palauk išėjo šitą laidą, tai už 2 savaičių. O kodėl yra išleidžiamas albumas anksčiau prieš pristatymą, kad žmonės biškai paklausytų ir žinotų dainas, kad galėtų niniuoti to su tavim? Prieš kokį pristatymą? O rėkti. Prieš turą turėmenį. Jo. Tai čia logiška, nu, tai kad mokėtų dainuoti ir kitas, taip ir būna album tour. Tu išleidi albumą ir tada go on tour. Kaip budriai. Bet aš dar darysiu tokį dalyką, kad bus albumo perklausa 2 dienas prieš išleidžiant albumą. Ir... Kur tipo visi sėdės kambaryje, taip ir klausys tavo albumą? Ne, bus žiauri fan, tikrai. Aš esu buvus tokiuose renginiuose ir... Čia Vidas Bareikis taip daro, beje, bet nu... Darė ir jauti grupę, su kuriais aš labai gerai turiu ir mano draugė tenai varė, aš negalėjau, bet sakė, kad nu, žiauriai, nu, dėl to, kad tu visą laiką, ko aš norėjau, tai ryšio su savo klausytais, pašiai, ką tu turi su savo žiūrovais. Seni, bezdalų maišai, aš tai tu bezdalų maišai, tu... Būtent. Tu neklausai... Meistro. Ir žodžiu, nu ir tenai va, tipo, tiesiog susėsim, paklausysim. O kur sėsim? Darysiu kino teatrą. Oho, okay. Ja. O gros idėja.
No. Kai groja kino teatre tavo gabalas, no. O ten klipai eis, nes nu, tikrai ne visi gabalai klipus turi. Tai turbūt ne vienas. Ne, ne, lyric video bus. Ok. Pisk tą šito Windows Media Playerio, tą, kur taip va, keičiasi. Blet, kaip pahujenai būtų. Nes tu jį gali turėti valandą. Ta audio visualizatorius ten tą tokį. Nuozė tokia. Taip, taip. Žiauriai, nerealiai. Nieks jų nebenaudoja. Aš galvoju pasakysiu tą DVD ženkliuką. Nu, jo, DVD. Jo. Žinai, kur daug. Ir kur visi laukti. Kur niekada šonas tabalai nebūna. Kai aš darysiu albumą 2000-ųjų tematiką, tada taip. Gerai. O kokia čia tematika? Ką gali papasakoti žmonėm apie savo būsimą albumą išėjimą? Gal kažkaip patyzint? Aš labai daug gaudau žinučių, kad žmonės, kurie mane sekė nuo X-Factoriaus, ir aš to niekad neadresinau, bet labai daug žinučių. Fartbaggeriai tavo. Mano fartbaggeriai. O, mano fanų patinimas. Oh my god! Fartukai. Fartbaggeriai. Mano fartukai, hebriukai, pupaliukai mano. Žodžiu, rašydavo žinias, kad atidavė mano konsą anksčiau ir išėdavo nusivylę, kad nėra pagal juos išnaudotas potencialas, kad, žodžiu, nusivylė tuo, ką aš anksčiau darydavau. Aha, kaip kas koks nusivylimas buvo. Ta prasme, nesuprantu, nesupratau. Jo, labai. Kažkai per fanai. Palauk, jie pamatė tam X-Factoriui. Jo, X-Factoriui. X-Factoriui. Ir tu X-Factoriui turbūt buvai vienokia, o po to, kai pradėjai savo karjerą, tu įvažiavai į kitą. Tai jie nori matyti tave kaip X-Factoriui buvai? Aš esu vertėjas, jo. O tiesiog tai, kas prasidėjo po X-Factorius, tai buvo labai sustatytas toks and titties and big booty bitches. Must sell. Kur šikną kratydavo Monika ten. Jo, aš labai tverkinu. Rasinė muzika visokia ten, to prasme, sukiršinimas visoks. Supratau. Aš jau pamečiau mintį, ką aš norėjau pasakyti. Kad žmonės pamatė tavo X-Factoriui, tada biški sako, kad tu kažkur nusivylė, kad tu kažkur save pametė. Kad ne taip, jo, įsivaizdavau. Jo. But thing is, aš irgi ne taip savai įsivaizdavau. Fair enough. Ir dabar... Uh-huh. Šitas konsas, aš tada vadinu savo pirmų konsų, taip. Nes taip turėjo atrodyti mano konsai. O pat pradžio. Nice. Yeah, we got nice. There. Atsiprašau. Yeah. I'm slow. Aš kaip tas, dalykas, man reikia pasėdėti ir pamastyti. Tai va, tai dėl to aš esu žiūrė excited, nes ir albumas yra toksai, kur jisai turėjo būti mano pirmas albumas. Tokį muzoną aš turėjau daryti visą šitą laiką. Ir aš labai happy ir labai laiminga dėl to, kad man... Gavusi okay. Ir leidau savo tiesiog pasidėti metus laiko pasimarinuot, taip. Kad gautųsi taip kaip gavus. Ok. Šiaip žiauriai, nice. Čia gerai paaiškinti. Iš manęs visą laiką lenda insecure bajeriukai, bet tikrai labai... Šį kartą neturėjai beveik ne, ne, aš galiu pilną prikalvoti, bet labai nice. Vat kai žmogus sako, vat, taip kaip noriu dabar ir viskas. On my own terms. Taip. Gerai. Tai tavo X-Factorius, Fartbaggeriai, visi... kas tai jie dabar rejoice. Rejoice. Please come back. Fartbaggeriai, grįžkit. Tai kas, kovo 22? Jo. Tamsta klube. Linkai jau yra į bilietus? Jo. Ai, ok. Tai nice. Bilietai LT, tai bilietai video aprašymė video. Yra sudėti. Yes. Jo. Nu, gerai. Kaip faina pagaliau pagalbėti apie tai, ką aš iš tikrųjų darau. Gerai. Šiaip tai aš kokias 10 laidų jau bandžiau kalbėti apie norėjau kalbėti apie tavo kūrybą, ar kad kaip tu čia kuri ir panašiai, bet mes niekada nenaidom. Jo, aš atsimenu, net po pirmos laidos mes dar iki šiol atsimenu, kaip kalbėjom, kad tu sakai. Nu, aš aišku. Man šiaip žiauriai įdomu, kaip tu ten kuri laidą. Tai nes aš iki šiol nesuprantu, kaip reikia kurti muziką, bet aš ne apie tai, kad aš neturiu tam gebėjimo, aišku, neturiu, bet aš, pavyzdžiui, techniškai nesuprantu. Ar jūs pradedat nuo žodžio, ar jūs pradedat nuo melodijos, ar čia nėra skirtumo, ar jūs susirašot mintis, paskui ieškot žodžio analogų, kad rimuot, ar jums iš vis rimas dzin. Ir visi vaštie niuansai man vis laik būdavo įdomus, bet mes tiesiog šnekėdavom apie mergaitę, kuriai 35, bet jai bet atrodo jin 12 ir dabar visi pedofilai. tai aš vis laik norėdavau apie šitą pašnekėti. Jeigu trumpai, tai visi labai skirtingi daro. Aš susivaizduoju, tai bet mes norėjau susikonti, kaip tu, pavyzdžiui, darai, nu, tipo. Bet čia gal niekam neįdomu, tik man, tai aš pasiklausiu už kadrėjį Monikos. Tai kaip, o kaip tu darai, kaip tu ten? Nu, pavyzdžiui, dabar aš turiu mėgstamiausią savo dainą albume visam. Uh-huh. Nu, visas jas myli, žinai, visą kitą, bet yra viena daina, kuri tiesiog aš jos klausau ir man atrodo, kad aš, nu, tipo, pradedu svert 2 kg, pakilu truputį ore ir man tai yra, aš tokia proud esu dėl tos dainos ir jinai iš pradžių buvo... This goes out to George Floyd. This goes out to George Floyd. Tiesiog. Clap, clap, clap. Nebebūtų rasistai.
Nesat matę to šito, kaip ten tie genius vadinasi, ar kaip kur pas geltonam fone dainu. Yeah, genius. Ir kur pana sako, I just like to create music that moves people. It clap, clap, clap their ass, bitch. Let me see them pussy lips. Žiūri. Okay, gerai. Bet aš nežinau, kad aš šiaip niekas nedaro Lietuvoje, nes labai mėgsta pizdinti idėjas, bet kažkuo va šita nebuvo niekada nupizdinti. Blembo jo! Good point! Koks buvo... kur man atrodo netgi Baradinskas režisuodavo, kur iš arti, kur tavo veidą filmuoja. Bet ne tai. Ir baltam fone, bet arti. Ne, ten tu tiesiog, kad ale padainuoji gyvai, I don't know, jo, kamerą. Jo, ten visai ne tas. Bet tu ten irgi buvai, man atrodo, ne? Ne, nebuvai. Ten buvo Vidas Bareikis. Tu jos vis mani. Tai čia visai net, aš žinau, tu projektu, visai ne tas. Ir ten tikrai buvo Vidas Bareikis, man atrodo, jis buvo pirmas tam projekte. Ir čia visai ne tas, bet iš tikrųjų tiesiog pasisodinti tipo remi. Ir ką tu nori pasakyti, kai sakai, kad draugelį išnioja šepetį, papasakok. Ir tipo, jis tegul vartosi. Čia figienas šiaip formatas. Paaiškink vilniečiam, ką reiškia šnioti šepetį. Čia figienas formatas. Gerai, viskas, aš nuknisu šitą idėją, nieks nedreikia. Pavaryk, Pauliu. Gerai, davai, aš šitą pasiemu, viskas. Gerai. Aš nuknysiu genius, ačiū. Trademark on the... On the beat. Contentas. Ir kadangi, aš žinai, nes tipo, kodėl man vis laik šitas yra durnas klausimas, ir aš suprantu, kad visų metodika vis laikas skiria, čia priklauso ir nuo žanro ir taip toliau, aš kadangi klausau, kaip mes žinom, trepo labai dažnai. Tai ten... Trepo klausai? Trepo ir repo. Ir ten... Aš dabar atsimėjau. Nu, mesgi šitą žinom, glats peršokim šitą greitai. Sėdi pas Paulių į mašiną ir ten... Čia skamba kaip Scatmanas. Anyway. Ir žinai, toj kultūroj, ir va tam būtent žanrė, tengi, pavyzdžiui... Nu, čia... Tu tiesiog beatą užsileidi ir pradedi freestyle. Noriu pasakyti, kad ten tipo maždaug, žinai, prodiuseriai sėdi prie savo tų bytų ir jie, pavyzdžiui, sukuria kažkokį labai gerą, kuris atrodo turi potencialo, jie nusinčia kažkam ir tas tipo, jo, aš gal kažką sugalvosiu. Ir tada aš galvoju, ir šitas konceptas man aiškus, bet tada aš pagalvoju, o jeigu tu tiesiog esi, pavyzdžiui, nu, kažkoks tai, ar ne, kažkokio kito, nesvarbu kokio žanro kuries, bet tipo, tu nori išsakyti kažkokią idėją per savo muziką. Taigi tu nepradėsi, turbūt ieškodamas gabalo ar ieškodamas byto, tu turbūt pradedi nuo žodžių, bet tada, kai tu juos susiradai, ką tau reikia, nu, tiksliau, kai tu juos jau susikūrei, bet plema, tau tada jie kažkaip turi galvoj skambėt, kad tu jos rašytum. Aš taip nesuprantu šito dalyko. Da, aš jaučiu, tu tiesiog neužmėgina, kai galvodavau. Visiškai man, man atrodo, žinai, čia kaip tipo, pavyzdžiui, komikui, nu čia va seniau, pavyzdžiui, su kokiu, kai šnekėdavau su, nu, čia gal nesutiks, bet kai šnekėjau su tokiu komiku Airidu Jankumu, tai žinai, jis tipo, jisai man sako, kad jisai nesuvokia, kaip reikia daryti YouTube'inį video, o aš, pavyzdžiui, nesuvokiu, kaip reikia stand-up'in. Mums abiem tai yra, nu, tipo, atrodo super sudėtingos ir labai komplikuotos sferos. O kiekvienam iš mūsų tai atrodo, nu, vos nesavaime suprantama. Tai man, pavyzdžiui, dainų kūrimas yra tas pats, kur, tipo, man atlikėjas, aišku, tipo, gali pažvengti iš tų mano pasvaičiajimų, bet aš realiai, man atrodo taip sudėtinga yra sukurt fucking dainą su substance kažkokiu. Nu, nes, tipo, aš nesuvaiko, nuo kurios galo pradeda. Tai. Bet šiaip ne tik trapistai taip daro, kad ten atsiunčia jiem kažkokį, žinai, instrumentalą vadinamą ir jie tada ant to freestylina. Taylor Swift irgi taip yra. Jinai trepina, savo... tipo? Ne, bet jinai yra prašęs savo, kažkai. Jo, keletą savo ten vienų didžiausių hitų, kur va taip, tiesiog jie atsintė, žinai, muzoną ir sukūrė melodiją ir žodžius ant viršaus to. Bet man, pavyzdžiui, šitas būdas absoliučiai neveikia. Aš tiesiog negaliu šito. Nes tai toks artificial, toks dirbtinės kūrimas. Nu, nes tu turi kažką užmestą, nu, egzistuojančią kažkokią pagrindą. Jo, aš mėgstu kurt viską. Man foksas yra žodžiai, lyriksai, man yra svarbiausias momentas. Nu va, pavyzdžiui. Ir aš pirmiau išrašau žodžius, o po to galvoju jiems melodiją, nes jeigu atvirkščiai yra melodija, tai pavyzdžiui, tada tu turi mintį, kurią nori pasakyti. Ir to pritrūksta skiemenų ten. Jo, ir to, ypač su lietuvių kalba, o tu dieve mano. Ta prasme, yra nesveikai sunku surasti skie, nu, tipo, kad mintis, nebent tu neturi minties, žinai, ale ką nori pasakyti. Nu, ta muzika, kurią aš klausau. Jo, pavyzdžiui, ne, nu, ten yra... Ir... Bet labiausiai klauso melodijos žmonės, ane, dėja. Nu, jo, labiausiai grūvas, žinai, ir veža, nevežai. Yeah. O vat aš, mano, pavyzdžiui, vat ta daina, kur sakiau, jinai iš pradžių buvo ten, nežinau, 10 lapų tiesiog išrašytų, žinai, tokių rage, tokių... Racist, tiesiog ksenofobinių. Racist! I'm gonna say the N-word! Zerai, žinau, pripaikyti. Georgijos juostelių. Ne, nu, iš tikrųjų, yra tema, kur ta daina turi ir aš labai
labai daug turėjau, ką pasakyti apie ją per visus tas sukauptus 5 metus ir, nu ir va, ir tada reikia jau užsibraukyti, kas nėra tipo gerai, tada automatiškai šiaip susirimuoja, bla, ir vat. O ką reiškia automatiškai, šiaip, ne, kaip ką reiškia automatiškai visus susirimuoja? Čia klausa yra, čia yra bendrinė, čia kaip, vat kaip. Čia kaip skillsas tiesiog. Jo, tu vat, pavyzdžiui, aš girdžiu bajeris, kaip skamba, mano jis galvoj skamba. Ir aš jį galiu užsirašyti ir pasakyti, aš girdžiu, kaip jisai scenoje skambės. Aš nesu 100% teisus, bet aš turiu, aš girdžiu. Aš girdžiu, pavyzdžiui, kaip balso tonacija vyksta, aš girdžiu, tai yra, nu, vat, kaip, vat, aš paskambinčiau klavišų pianino ir tu sakai, kokia nata, aš girdžiu kalboj, kokia tai nata yra. Ir aš manau, kad Monika, tas, jo, tu tiesiog girdi. Labai, labai, tipo, į dešimtuką, nes tiesiog, kai tu žinai, kad tu rašai dainai, tiesiog automatiškai sakiniai dėliojasi taip, kad, o, fuck, susimavo, čia kaip kalba, jo. Netyčia tiesiog. Ir žiauri grįžiai mintis, nes man, mano pet pivas yra dainose, kai aš girdžiu, kad žmogus parašė eilutę pirmą, tada paėmė paskutinį žodį ir tada pradėjo galvoti, kokie žodžiai su tuo žodžiu rimuojasi ir ką dabar aš galėsiu pasakyti. Čia aš taip prašyčiau dainą. Čia yra man pats prasčiausias ir kartais, labai retais atvejais jisai veikia, bet jis yra man pats prasčiausias, bet, pavyzdžiui, yra pats labiausiai pigus variantas. Bet kartais būna, kad pertraukiau, kartais būna, kad aš girdžiu dainą ir čia daug kartų esu tokį girdės, kur tipo užsibaigia kažkokia eilutė tam tikrų žodžių ir tipo, ir mane žiauriai sutrigerina, jeigu aš žinau geresnį žodį toj vietoj, kuris absoliučiai nepakeičia esmės viso to sakinio. Ir su mano žodžiu rimuojasi. Tipo, dar geriau arba apskritai rimuojasi. Ir tu man toks, kodėl tiesiog neparašiai šito dalyko? Jis būtų fucking idealiai susirimavęs ir būtų visa lygiai ta pati esmė. Aš žinau, apie ką tu kalbėjau, man aš irgi turiu. Žinai tokie? Arba kai du kartus tą patį žodį rimuoja. Ne, čia taip labai blogai. Kai rimuoja stačiau su stačiau, tada mane irgi žiauriai trigerina. Čia taip. Bet žinai, kur būna, kur tipo, tiesiog buvo daug geresnis kitas žodis ir tai, kodėl tu jo nepanaudoji. Eina greitai padaryti, kai reikia tipo, tiesiog, davai, dzin, tipo, žmogui. Ir va taip. Tai va, tai mano čia yra didžiausias pet peeves, nes man labai svarbu, kad susirimuotų. Ir net nebūtinai paskutiniai žodžiai. Man labai patinka, kaip rimuojasi, pavyzdžiui, fonetiškai. Nu, aš taip pat, nu, nežinau, ar čia iš tikrųjų taip yra. Bet kur žodžiai atrodo, pasakytum jos atskirai ir jie, nu, nesirimuoja, bet dainuoja su melodija, jie labai gražiai limpa kartu. Okay. Ir tai nėra tiesioginis rimas, arba ten rimuojasi pirmas žodis su ten trečiu kito eilutį. Nu, žodžiu, daug tokių dalykų. Suprantu. Nes, pavyzdžiui, va, kažkodėl mane labai trigerina, tu apie gal surasiu šitą ant smūgio, viena labai labai populiari daina, pala, kur, va. Jessica šiai daina, ir aš nežinau, kodėl. Drama. Ir yra, ne, visai ne. Nu, pasakyk, kaip jos nekenti. Mes su Jessica labai gerai sutarėm, bet, pavyzdžiui, yra daina nieko nieko. Tai reiškia, tu su ba nesutari. Kas? Jeigu tu gerai sutari su jo panatu, su ba sutari. Taip, gerai. Tai, ir va, pavyzdžiui, aš nežinau, kodėl, bet mane šita vieta. Bandysiu iškurti, tiesiog reikia kažką. Mane šita vieta visą laiką, man šita vieta šitoj dainoj yra tas ekvivalentas lipt laiptais ir vienas laiptas yra biškiai aukštesnis ir tu truputį už jo iškliūni. Tai tipo, ir tipo, va čia yra žodžiai. Ir Monikos daina skaito. Man dieve, šiaip palaukiu. Ir čia yra žodžiai. Žinai, aš nieko be tavęs toliau nematau, okei, čia tada perėjimas ir tada. Ir va šita vieta. Tu begalinė jūra, o aš gėlė, kur laukia lietaus. Ir aš taip, mane taip trigerina šitą vietą, nes tipo, kodėl, nu, nes aš gėlė, kur laukia lietaus. Tai šitas prieveiksmis, ne prieveiksmis, kur laukia lietaus, tai kur suponuoja šiaip vietininką. Ir tu galėjai parašyti, o aš gėlė laukianti lietaus. Yra tiek pat skiemenų ir labiau make sense. Nes o jeigu sudainuosi, kaip skambės? Tai tiek pat skiemenų, taip pat skambės. Bet kartais, pavyzdžiui, kirtis ant vieno žodžio. Fucking nerd. Ne, tai tas pats skirtis gaunasi. Tas pats skirtis tiek pats skiemenų ir labiau make sense, jeigu būtų aš gėlė laukianti lietaus, negu gėlė, kur laukia lietaus. Nes čia labiau vietininkas, o ne savybė gėlės. Mm. Ir vat šitas va, man yra toksai, kur maždaug, kaip, kodėl, kas čia įvyko? Ir tai vat, aš dėl to šitą ir visų niuansų ir klausinėjau. Nežinau, kas ten vyko, gal tiesiog nepagalvoju, bet aš tai labai žaviuosi. Bet supranti šitą. Jo, aš visiškai suprantu ir aš labai žaviuosi, kad tu vat taip pat sėdi ir nagrinėji lyriksą. Aš prisimenu šitą. Šaikas baisi. Senė, tu ieškai... O tai kas čia blogai? Tai čia populiariausia Lietuvos daina jau čia buvo per visą vasarą. Tu ieškai pornuchoj vaidybos, žinai? Nėra čia biški šitas dalykas? Čia jau dabar tu ją disini. Man aš nedisinu, bet čia yra... Man ta daina patinka. Kur laukia lietaus. Aš nuo šitą atsiriboju. Ne, kur laukia lietaus. Ne, geriau būtų tiesiog laukia lietaus. Pamini, kai jis pasakė, kad jis bandys vis tiek prisikabinti, tai jam pavyko. Tai sukurs dramą. Koks skirtumas? Reikia dramą. Kad čia yra...
pop muzika. Jinai, jin tiesiog, jin tiesiog yra. Tiesiog, vaibinė tai arba ne. Tai mes kalbam dabar apie, apie tekstų rašymo niuansus, tai aš tiesiog tau kaip vieną pavyzdį pateikiau. Tai taip. Aš, nu, aš nekalbu apie tai kaip kažkokį high art, nu, tai paskui savo kiekvieną videką išleidęs, paskui jeigu jį žiūri po, nežinau, pusės metų galvoji, blema, čia galėjau šitą bairį geriau šaut. Nu, bet tu kalbininkas, Paulius kalbininkas. Paulius labai tiksliai viską sako, labai visi lietuviški žodžiai. Aš, pavyzdžiui, žinai, kada aš darbu šitą pačią temą, žinai, kada buvau dar ištraukęs, kažkada, kai mes senam ofise irgi darė mūsų podcastą ir dar vienas toks pats dalykas mane trigerina, va, lygiai taip pat pasakysiu, OG vienoj dainoj yra, ir jisai ten sako, jisai ten nieks nedegina. Tiltų, jis šitą irgi žino, bet yra ten viena, ten tekste jo... OG Jodavodis, jis skaityti nemoka. Jo, okay. Tai jo daina yra Yes, ir ten jisai sako trepas tapo sportas, iš akių mergytė matosi eskortas. Tai aha. Trepas tapo sportas. Gerai. Tai trepas tapo sportu. Nes, no, ten trepas tapo sportas, iš akių mergytė matosi eskortas, bet trepas tapo sportu, iš akių mergytė matosi jo. Eskortas. Ir rimuojasi, ir tada tai yra tik... Ir, sportu ir eskortu? Nu, vis tiek rimuojasi. Va, tai čia yra tas fonetinis rimavimas. Čia fonetinis rimavimas, nu, taip, fonetinis. Nu, aš nežinau, ar čia yra teisingas. Tai čia teisingai, jis yra fonetinis. Ir, tipo, ir tai būtų, nu, kalbiš, nu, tai būtų gramatiškai ir pagal... Aš žinau dar vieną. Stilistiškai tai būtų. Tai tu nori sakyti, ką reikia sakyti, fuck the police, the police netinka jau. Tipo, kaip taigi mes kalbam apie dainų rašymo šituos niuansus, tai aš jau sakau. Iš tos pačios, nežinau ar tos pačios, bet OG dainos, jisai kažkur sako karšta kaip temperatūra. Nu yra toks, vieno, kitoj dainoj yra toksai. Temperatūra nėra matavimo vienas ir savaime nėra kaštas. Nu gerai, čia jau praleisim. Jo, bet jūs vėlgi, jūs tikitės žodžių darybos iš OG. Nu bet tai mes, tai aišku, kad mes nitpikinam tokius dalykius, kuriuos, bet matai, tu pastebėjai tokį dalyką. Matai, tu pastebėjai tokį dalyką. Dėl kad temperatūra nėra karšta, jinai... Aš su, ne, žiūrėk, tai lygiai taip pat pas jį dar kitoj dainoj. Gerai, dabar jau čia tiesiog atskira tema. Pas jį dar kitoj dainoj yra, žinai kaip, žodžių nelygink, aš, man atrodo, kad tokie žodžiai iš šito galiu biškį klyst. Bet toks stipriau, pastaisiu per lytą ir cituojasi. Aš galiu biškimis reprezentuoti, bet jeigu neklystu, ten žodžiai yra tokie. Žodžių nelygink, aš nelygintuvas. Tai... Šitam kontekste, nes tai šitam, anonymous. Loginiame kontekste turėtų būti nebent žodžių nelygink, aš nemarškiniai, nu nes tipo tai turėtų būti kažkas, ką tu lygini. O ne kad, nes jeigu tu pasiimi lyginimo rolę sau, tai tada aš negaliu būti lygintuvas, nes tu esi toj rolėj, tai tada aš turiu būti kažkas, ką lygintuvas lygina. Tai vat šita, nu čia irgi toksai, kur tipo, tai čia tas pats su temperatūra. Jo, loginė tokia jau klaida. Laivas sėdi ir galvoja, jūs debilai, nieks nemastė šito dalyko. Galvoju. Tiesiog, kur negalėt girdėti. Tai tu gali išeiti, mes čia pasišnekėsim. Aš tiesiog... Ne, jis čia yra vienintelė tema, kuris negali nieko pridėti. Aš galiu, tiesiog čia yra bomžų muštynių komentavimas. O štai patiktų bomžų muštynių komentavimas, nemeluok. Štai matome šūdinu kumščiu trenkimą į veidą. Tau bomžų muštynių komentavimas būtų absoliutus dievas. De. Tai va, atsiprašau, kad šitą nuklydom, bet nu, ne, okay, ne, mes tada... Gerai. Įdomu, ta prasme. Dėl to aš ir sakiau, kad aš užkulisiuose jau 10 epizodų, prašau, pakalbėkime apie tai, nes man įdomus tokie dalykai ir viskas. Norėjai apie OG išleisti pūlį. Ne, aš norėjau pakalbėti apie tai, kaip yra nu, parašomi tekstai, bet akivaizdu, kad stilistikos nu, labai gali skirtis ir metodai tiksliau gali labai skirtis. Jo, aš visas dainas albumą parašiau absoliučiai skirtingais būdais, visos dainas. Tipo, kiniškai viena? Vėlgi, sakiau būdais, ne kalba. O ką reiškia skirtingais būdais? Tipo, ant galvos stovėjai viena... Ne, nu, tai vienas būdas galima pirma rašai tekstą, kitas būdas gavęs bytą galvoj tekstą, nu ir taip toliau. Bytą gavęs. Nu, aš nežinau, ar tu... O tu esi darius, kad, tipo, tau atsiuntė, gal čia tais post-X-Factorius laikais, kur tau... Va, yra žiauriai bopina šitas bytas, turi dvi dienas sugalvok, uždaino kažką. Aš gaunu tokių e-mailų, kur, tipo... Ne, bet ar esi padarius taip? Ai, ne. Ai, okay. Supratau. Ne. Nes kad meilų tu tokių yra... gauni, tai aišku, nu tu atlikėjai. Tipo, davai uždainuok. Sukūriau tokį bitelį, uždainuok, davai. O tu negali, pavyzdžiui, susitemti visų tų bitelio čia pas mus ir mes jam sukursim dainą tiem žmonėm. Ne, davai, drąsiai. O yra gerų tikrai atsiuntę, kur sėdi ir galvoji, blėt. Ne. Bei vieno gero. Labai gerai. Ne. Na, visi Fruity Loops'ų tie, ne. Human Music.
kur girdi, kur tipo, žinai, kur tu kažko imiesi daryti ir tau toks hype'as rašas toks užsikuria ir tu galvoji, kad tu tipo, čia esi nesveikas, jo. Sveikas talentas. Sorry, bam bam baram baram bam bam. Jo, ir tau tas toks, žinai, kaip narkotikas veikia smegenis, kad tu kažką naujo pasiėmė, čia exciting ir tu galvoji, kad tu žiauriai jau gerai tai darai, bet... Jo. Ne. Ir jis po to vis tiek surenka 8 milijonus viewsų. Tai YouTube, kur tu ten išjauti viską, padarai, pizdės, ateina čiuvakas pirmą kartą gyvenime palietęs klaviatūrą. Jo, parepoja balkonę ir jau arenas daro, žinai. Čia mūsų, wow, references. Čia mūsų muzikos dalykas yra. Nežinau, ar Amikna darė arenas, bet... Ja. Darė? Darė? Jis buvo one of the biggest. Ne, tuo metu, kai jis padarė balkoną, jis buvo turbūt garsiausias Lietuvos likėjas bent savaitį, tikrai, bet... Bent savaitį, tai tikrai. Garsiausias reperis tuo metu tikrai buvo jo. Bet... Anyway, ką aš noriu pasakyti, kad tiesiog reikia būt humble, reikia būt kažkaip įsivertinti savo galimybės. Yra kažkoks terminas, bet čia tik tokia, mačiau tik. Tai gal sugalvojo. Jį vadino Mount Stupid. Mount Stupid yra toksai kalnas, kur tavo skillsai nesueina taip, su tavo self-esteemo aukštis nesueina su tavo skillsais. Tai vadinama durnumo kalnu, kur tu esi labai yra... nestabiliai. Jo. Ir tau atrodo, nes tu pradžioj gauni tuos labai greitus skillsus, kurie atrodo, kaip ir mūsų akordus išmokti su gitarą. Dėl to visi čiuvakai, kurie groja prie laužų visus užpisa, nes ilgą kelią tu gali išmokti per dieną. Per pusvalandį. Jo, tikrai, pasėdėt ir tipo paspaudyt akordus šituos, yra žiauriai lengva ir jie labai arti ir jie vienoj vietoj. Taip. Ten yra pamatymas. Jo, super. Yeah. Ta prasme, mes pasėdėtume su tavim. Jo, išmoktum. Intro bus. Jo. Bent jau paskambinti tą pirmą frazę. Bung, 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 bung. Čia yra iš karto. Nes ten tik vieną pirštą reikia perkelti. Ir viskas. Ir va dėl to taip užpisa tie čiuvakai su Fedorom, nes jie galvoja, kad jie ahujienai groja ir jie ahujienai. Su Fedorom. Nes jie ateina prie lauž. Jo, jie žino dvi dainas. Čia panahat. Ir va dėl to taip nervuoja visus tuos, kurie groja iš tikro gitarom. Nu, tai va, tai arba va, kodėl erzina taip muzikantus, aš pavyzdžiui, pažinau keletą muzikantų, kurie negalėdavo, jie norėdavo nužudyti tuos vaikus iš X-faktorių visų, ne iš X-faktorių, iš tų Lietuvos talentų. Ja. Jie norėtų užmesto pianiną ant to vaiko, kurie ateina ir jie va, kur su dviem pirščiukais labai greitai groja, sako, čia yra pirmas levelis. Tai. Tu ten tap... O kas yra labai sudėtinga? Žoskai chujovai pianino skamba. Ta prasme, ten... Ta prasme, vapšė, nei šokt, nei bra, nepadarysi nieko. Tipo, labai lievai. Tai va. Bet tas... jie siunčia e-mailus ir ant to savo... Sorry, atsiprašau. Eki, čia taip kraujas bėga. Ne, nieko, viskas gerai. Viskas gerai. Tai va, ant to durnumo kalno dažniausiai ir siunčia tuos e-mailus, žinai, kur tipo uždainuok ir tokie, žinai, žiauriai confident, kad čia žiauriai yra gerai ir kad tu arba lyriksus siunčia. Ir čia visiems galioja. Vat kodėl, pavyzdžiui, tie Jungle Kingo šamšarnikai kviečia ten visus į kovas. Ten, nu, nes tipo jie ten pasimuša ir jie galvoja, kad jie jau supranta ir jie ten raunasi ant profesionalių kovotų. Visokių, arba tie čiuvakai, kur padaro va tai, varaunasi ant profesionalių muzikantų taip, ir panašiai. Nu, aš vis tiek sąžiningai išklausau visų, nes nu, ką tu žinai, gal iš tikrųjų yra kažkas ir kas nu, tikrai gerai sugeba ir padaro. Bet atrašai ką nors, tipo, bent smailą kokį fartbagerį savo? Nes čia jau fartbagerį, jau tie, kurie muzika... Nu, nebūtinai visi, jo. Bet... Ir kas siunčia į e-mailą, blėt? Nu, žinok, nėra kito kontakto. Tipo Instagramą tavęs nelengviau susirasti. Nu. Bet man šiaip būdo, pavyzdžiui, man e-mailą ateido dar tais laikais, kai darydavo savo pagrindinį kanalą, ateido e-mailą, kad seni, padaryk apie šitą ir atsiunčia ten savo klasės šimtadienio video, žinai, nu, tipo, ir tokie visokie, tai aš tipo, aha, yeah, sure, dude. Jo, gerai, I will. O dabar reklama. Sveikas, aš būsiu tavo interneto gidas, lėkiam, duok krabą. Čia matai daugybę žaidimų, kurie kasdieną bus geriausi tavo draugai. O jie netrukdys man ir mano vaikam mokytis arba dirbti? Ne, nepergyvenk, eik tu, nesiparink. Nėra tokio dalyko, kaip per daug smagu. Duok ranką, lėkiam toliau. Čia matai naujienas, kurios atvers tau langą į visą pasaulį. Tas tai žiauriai kietai, bet, vat, pavyzdžiui, ten šone aš matau labai daug smurto, tai aš vėlgi dėl vaikų labai pergyvenu. Baig, tu juokus jau seniai nusijautrinė, koks skirtumas? Ha-ha!
Klausyk, miestieti, jeigu turi prie Tele2 tinklo prijungtą įrenginį ar pokalbių planą, 5G namų internetą arba nešiojimo interneto planą, naudokis Tele2 interneto apsauga. Saugok save ir šeimą nuo žalingos informacijos, turinio suaugusiems, smurto, narkotikų ar tiesiog perteklinių žaidimų. Haha! Bet tai ką, aš visai laisvalaikio negalėsiu turėti? Ne, miestieti, tikrai galėsi. Susidėk išimtis bei laikus, kada pramogos netrukdys produktyvumui ar mokslams. Atmink, Tele2 interneto apsauga yra nedraudimas, o pagalba internete turėti kokybiškesnį laiką. Haha! Tai ko man dar reikia? Kaip ir minėjau, turi būti Tele2 tinkle, kituose tinkluose ši paslauga neveiks, jungias prie Tele2 savitarnos, spaudi užsakyti ir tvirtini. O čia nebus labai brangu? Tikrai ne! Tele2 tau siūlo šią paslaugą 2 mėnesius išbandyti nemokamai, vėliau kaina bus tik 1,49 € per mėnesį. Oho, away! Monika. No. Ar kai tu rašai albumą, arba turi kažką daryti, ar būna, kad prokrastinuoji? Taip. Ir ką darai prokrastinuodama? Ką darai prokrastinuodama? Kas čia man? Ar prokrastinuodama žaidi kokius žaidimus per telefoną, dar ką nors? Ne, YouTube'ą žiūriu. YouTube'ą žiūriu. Mhm. Ok, o tu, Pauliu, prokrastinuoji, kai kažką turi daryti? Nu, video paskutinį kartą buvo prieš 5 mėnesius, tai maždaug bent tiek tikrai, kad prokrastinuoju. Nu, tai va, Hebra, viskas, dėksim jums Tele2 interneto apsaugą. Noriu pasakyti, jeigu dėksi Tele2 interneto apsaugą, aš parašysiu greičiau savo scenarijų? O gal ir parašysiu, nežinau. Iš esmės, trumpai tariant, jeigu tu turi įrenginį Tele2 tinkle, kituose tinkluose dėja apsauga neveikia. Uh-huh. Jeigu turi įrenginį Tele2 tinkle, tu gali užsisakyti žiauriai paprastai, ten užeini pas juos į savitarną, paspaudi užsakyti, patvirtinti, užsisakai tą apsaugą ir ten tada yra daug slaideriukų visokių. Žaidimų blokavimas, bet nebūtinai, kad ten savsiem, bet ten, pavyzdžiui, išimti pasidarai ir ten, kad nuo tam tikros valandos iki tam tikros valandos. Ne, man dabar pasakai, pala, aš, man atrodo, aš su šito dalyku kažkur esu susidūręs ir jie ten turi tokį labai didelę panelę, kuri yra labai, jo, labai daug modifikuojama. Smurtas, terorizmas, narkotikai, pornucha, visi šitie dalykai, nori save, nori, kad tau lengviau būtų, nori, kad tavo vaikai mokytųsi. Ten, kad, nu, nebūtų ironas, nu, bet kad, pavyzdžiui, kaip yra mokymosi laikas, kad nebūtų tiesiog. Nu, nes, blemba, tave visą laiką bombarduoja internetas. Yeah. Tiek ir pagundomis, bet tiek ir visokiais smurtais, dar visą kitą. Tu galbūt nori apsisaugoti nuo kažkokių tenais pats žalingos informacijos, dar kažko. Tai žodžiu, visą šitą dalyką gali susidėlioti arba sudėlioti savo artimiem žmonėm. Ir kas dabar vyksta su Tele2? Tai jeigu turit pokalbių planą, galite išbandyti 2 mėnesius nemokamai šitą apsaugą. Tai per 2 mėnesius laisvai apsispręsit, tau čia tinka, netinka. O po to, va tokia nedidelė kaina, jeigu neklysto, 1,49 € per mėnesį ar kažkas tokio. O jezu. Jo, tai žodžiu, apsaugai tiek savo, tiek artimųjų Tele2 šitas dalykas tikrai yra nebrangus. Kalbant apie šimtadienius, no. Ką veikia dabar jūsų klasiokai? Oi. Oi. Tuokiasi, gimda vaikus. Obviously, jau augina vaikus. Maniškiai, tai tikrai, jam man tram vienė, tai nu jau. Nes aš irgi dabar susimaščiau neseniai, nes dabar mano visi klasiokai skiriasi. Ai, tam nestam. Masiškai. Beje, va taip, sorry. Jau vaikui kokie 3 ir jau neatskiriu. Ir dabar tėvo fotkėse nebėra ir tai dukrytė išpaišytų veidelių ir ten mano visas pasaulis, žinai, ir mamytė viena ir tu toksai jaiks. Aš jau turiu klasioką, Tomo, linkėjimai tau, kuris jau turi antrą žmoną, su pirmaisis skirias ir moka alimentus, alimentai, ne? Čiūlių. Alimentus. Nežinau, ir tada jau su antra susitokė. Su tėvais? Čia mano turėtų būti sfera, ne? Ir tada su antra susitokė ir jau pasigimdė kitą vaiką. Baller. O aš tuo tarpu tik šunį turiu, tai tramvienį. Nu tai va. Nu tai va, dead man. Tramvienį. Tramvienį. Ne. Tai man tramvienį. O kiek, gerai, kiek tu galvoji? Jūs bendraamžiai. Gerai, kiek tu galvoji? O tu ne 93? Tu tram 5 kokie. O kas sufleruoja, kad man tram 5? Jis jaunesnis už mane yra šiaip. Jo. Jis yra jaunesnis už porą mėnesių. Jo. Jo. Jeigu ką. Tiesiog. Tram 5, what the fuck? Kelintą laidą mes darom. Prodos sienas. Jam kraujas bėga. Eikis išliauka vėmalą laiką. Tokie lašai geltoni bėga. Eikis yra toks, koks klajumas tada VMI buvo. Kodėl aš klausiu? Dėl to, kad pas mane draugai dar tik tai tuoktis pradeda. Vienas ne, pas mus jau. O tau 2-5? 6 suėjo ką tik, 2-6. Bet jūs nežinosit to, nes... Teisingai, Monikas gimtadienis buvo. Bet tau Facebook'as nepasakė, kad tavo gimtadienis. Jo, gal Facebook'as nepasakė to. Aš nežinau, gal nepažiūrėjot.
Ne, man meto visą laiką, kieno gimtadienis. Praleidai. Bet o čiatė meto. It's his birthday. Ai, šiaip čiatė turėtų rašyti. Jo, turėtų. Tu pati neužsidėjusiuose. Gal išsijungiai tą funkciją. Iš kur man žinot? Gerai, ko nori su gimtadieniu? Pasveikinimo bent jau. Gerai. Aš tau galiu atvesti vaiką. Čia, kitai laidai. Ar tu nekenti manęs? Nekenčiu, ta prasme. Nekenčiu. Visiškai, tu saky, ko nori gimtadieniui. Ponio. Ponio? Gyvo? Kodėl aš pagalvoju? Ne, paserviruoto ant lėkštelės. Ne, tai čia labai man labai platu pasireikšti. Gal aš, pavyzdžiui, kažką pažįstu, kas skerdžia ponių mėsą ir aš to atitemčiau. Ir aš to atitemčiau, va čia ant klionkės. Kad atneštum man baby pigeon. Baby pigeon? Jo. Ai, vaiką pigeon. Bet neegzistuoja toks dalykas kaip baby pigeon. Vaiką balandžio. Nes visi pigeonai yra kameros. Tai gerai. Tokio dalyko nėra, tai paprašyk kažko realaus bent jau. Nežinau. Nieko man nereikia, man reikia tik tai žodžių ir geros širdies. Gerai, pasveikinkim Moniką, kaip nors gražiai. Ko jį galima palinkėti? Gerai, linkiu Moniką, kad visos kalorijos eitų tik į papus. Ne. Taigi ne, taigi visai ne. Tu, kad tu ne, ką tu pamiršai? O kur turi eit? Nu, neturi jos iš visai. Tiesiog, jūs tegul išnyksta. Lauk. Jo, lauk. A, blėt, tai dabar jūs mane čia palinkėjimus ardysit. Palinkėjim ant vieno dalyko, kurio aš nenoriu. Nu, Monika nori papus susimažinti, tu jai linkėjim padidėjimą. Ar tu nori papus susimažinti? What the fuck, kur tu buvai? Ar aš pirmą kartą čia papuoliau? Čia šiandien uždavėjai klausimų, kurie jau fundamentaliai aišku. Aš nežinau, aš blaivas tam podcast'e buvo? Ne, dabar jau nežinau. Blaivas šitam podcast'e. Jo, tai man atrodo, kad aš kažkaip neturėčiau atsiminti tokio dalyko. Būtų keista, jeigu aš atsiminčiau ką nors apie jūs. Net mano mama atsimena šitą dalyką. Gerai, tai gerai. A? Taip. Kaip random. Tai gerai, Petras ir Marija. Aš žiūrėjus tokį variantą. Tai. Gerai. Gerai, sveikinam, ką čia dar palinkėt. Linkiu, kad grifka visada gražiai gulėtų tau, kiekvieną rytą, kad nieko tau nereikėtų daryti grifkai. Mm-hmm. Kaip atsikėlėjai, taip ir yra. Linkiu, kad kiekvienas tavo pasirodymas tau pačiai būtų toks linksmas, kaip tas, kur susirinko 13 žmonių, bet kad susirinktų vis laik 13 tūkstančių žmonių. Va. Ačiū. Toks mano nuoširdus palinkėjimas. 13 buvo tas skaičius? 12. Fuck! So close, gerai, so close. Tai 12 ir 12 tūkstančių. Ne, tai gerai, 13 tūkstančių. Dar geriau. Fine. Yeah. Fine, tai linkiu, kad ta pana, kuri tave bulino mokykloje, nupliktų. Tiesiog tu sėdėtum Facebook'e vieną dieną, jokių baisių lygų nieko, bet tiesiog vapšį aplika. Sėdėtų. Kaip Kernag, kaip šitas, kaip Kučinskas, kad atrodytų. Lai, angelai. By the way, aš esu mačius Kučinską nuok. Palauk. Tai gal nuo to reikia. Palauk, stop. Pauliau, tu dabar neturi ką pasakyti. Kad ir ką tu dabar pasakysi, niekaip tai nieko nepapildys ir nieko nepadės. Kodėl tu esi mačius Kučinską nuogą? Staptam muziką. Išjungiam fono garsus. Išjungiam viską. Jeigu girdit lietų, tai Egis myžo ant skardos šiuo metu. Prakaituoja Egis ant palangės. Nudistų paplatymį. O, čia kažkaip labai per lengvai. Bet tai kodėl, ja. Kodėl tu nudistų paplūdimi buvai? Vyru. Ar ten jie bendras būna? Tu jai nudistų paplūdimi, tipo, džimdžimo pasidegint? Taip. Okei, okay. O tai kodėl? O kodėl tuo metu ten susirinko du geriausi lietuvos atlikėjai vienoj kodėl vietoj? Kodėl tu sutikai Kučinską ten? Skamba neįtikėtinai, du geriausi lietuvos atlikėjai vienoj vietoj nogi. Ne, šiandien atsimenu, tai buvo ganėtinai senai, tai gali būti, kad aš ten tiesiog praeidinėjai. Nu, žinai, kai tu turi praeiti, yra moterų paplūdimys, paprastas. Kai mes būdavom... Ati iš Palangos į Šventoje paškomį. Kai mes būdavom su zipų gradielėje, aš eidau pabėgioti 5 kilus pakrantę. Okay. Tai gaunasi, kad tu prabėgi nudistus. Tai man, aš laiksokiniais bėgdavau, kad tiesiog nežėtinė. Ir tu dar atgal bėgi, kad būtų 5 kilai, tai gaunasi nuo gradielio iki tilto ir atgal 5 kilai. Taip. Tai tu vis laik nudistų pležą turi pabėgti. Ir kaip Kučinskas nuogas atrodo? Neaptarinėkim. Aptarinėkim. Pats ką darykim, tai aptarkim. Pavyzdžiui, aš noriu tikėti, kad jo kiaušiukai tokie pat blizgus kaip jo plikė. Ir neturi viskai jokių raukšlių, yra tokie to. Jis visą kiaurį smooth turi. Jis visas toks smooth. Jis visas kaip delfinas turi. Taip. Toks lygus. Taip ir buvo. Okay. Aš sakau tai, ką noriu. Ne, manau, kad pasikušys va tokia dydžia. Kur kompensuoja visiškai. Ne, kušio nebuvo. Nebuvo kušio? Mm. Tipo, išsiskutęs Kučinską? Tai ne Kušinskas? Be Kušinsko? Oi, Dieve, toks nežemai kavantis vaisius, bet ir ne per aukščiausiai. Kaip jo kušis? Kažkur ties viduriu. Vaisius po žemai.
Okei, okay. Ir ką, ir o kaip jisai stovėjo? O jūs tipo, pasisveikinot? Iš didžiai? O buvo tip of the hat? Jo. Ar tiesiog? Su skrybelė yes. buvo? kaip, kaip bunkus nuogas ir su skrybelė. Su mikrofonu buvo. tiesiog, nes reikia, žinai, on the grind visą laiką, kvakas, focus į savo... Nepametam. Ball is life, žinai. O jo brolis tuo metu kasė duobę, taip... Jis turi brolį? Taip. Jo, jo, turi. Oh my god, taip. Jis turi... Jis, taip, jie buplikė. Kučinskas turi vieną brolį, kurį suvirškino gimdoj, o yra kitas brolis, kuris gimė. Ten toks nelabai. Aš galiu pagūglinti. Jo, pagūglinti. Broliai, jo, jo. Šiaip iš tikrųjų, jie man atrodo, kad gal netgi ir, ir būna koncertuoja kaip broliai Kučinskai. Jo, jo. Man atrodo, jis taip pat atrodo, jis irgi laisas, gėdas. Žinai, kas čia yra Mandela efektas? Nu ne, yra toks. O, ir jie tikrai yra... Kučinskas. Jo, jo. Atvinėja būdu. Taip, taip. Ir jie kažkurio metu taip. Jo, jo. Ir jie kainda panašus. Jo, jo. Nu, panašus jie. Jo, jo. Taip. Taip, va, prašau. Jo, jo. O, tai dėl to ir klausia. Įdėsi egi ekrane. Dėl to ir klausia, ar jo brolis šalia kasė duobę. Taip. Nes nieks nėra girdėję, kaip šneka Kučinsko brolis. Ai, tai kaip dainuoja. Tai kaip, nu, Bibi žino. Ponuškė. Vis tiek, štai, jo balsas pagrindinis, main Kučinsko, A kategorijos Kučinsko aukščiau eina negu to. Tai, no, miksė viškiai. Miksė, tai būtent. O Kučinskas fit ar toks su pilvu koks buvo? Bet toks, man atrodo, nėra pasileidęs. O nėra, kad, pavyzdžiui, atmintis padaro, kad tu atsimintum po ilgo laiko kažką taip, kaip tu nori atsiminti. Tai dabar, o kaip tu nori atsiminti Kučinską? Kas tave verčia atsiminti Kučinską ypatingai? Jis turėjo it peką. Okay, right, jo. Įdegęs. Įdegęs buvo. Mhm. Cool. Va. Ir fantastika. Gerai. Tai. Nu, tikras vyras. Wow, dabar kaip visi nutilo. Kaip mes priėjom prie to, kad tu matėjai Kučinską? Nes tiesiog Monika pasakė random. Mm-hmm. Ne random, tikrai ne, buvo, mes turėjom, žinau, mes kažkaip priėjom prie šito. Jo, mes tikrai priėjom prie šito ir tai išėjo iš manęs ne su mano noru. Mes šnekėjom apie klasiokus. Ai va! Va! Jo. Jo, jo. Tai nuplikusi tavo, ta, kuri tave bulina, ir nuplikusi. Kučinskas. Kaip Kučinskas, jo, jo. Tai ai va, linkėjimai. Linkėjimai. Tai va, tai linkiu, kad ta suka, kuri tave bulina mokykloj, jai būtų, o tokia buvo. Tikrai taip. Buvo. Kas norėtum, kad jai nutiktų? Tai va, viskas užtektų. Ir viskas nuplikt? Taip, daugiau nereikia. Bet kažkas, kad bus žiūri, negražus vaikas gimtų. Ir kad jinai... Man atrodo, kad savaime gal. That's covered already. Bet toks urodas, toksai, nu, neapsakoma, negražus vaikas, ir jinai turėtų tą vaiką į Facebook'ą dėti. Ir vis tiek, tipo, kur sako, man angelėlis. Jo, jo, taip, kuris atsimerkia ir vis tiek akis užlipė tokios, žinai, toksai, visas baisus vaikas. Aš noriu linkėti visiems gerą, tegul gimsta sure. gražus vaikai. Tai nori, bet nereiškia, kad darys. Vaikai, ir viskas būna gerai. Jo, okay. Ar, Pauliu, ar turi dar ką palinkėti? Nu ir norėčiau palinkėti tau kūrybinės laisvės ir laimės ir kad niekada nepatirtum, aš nežinau, ar jų reikia jums atlikėjom, bet tikiuosi, kad nereikia ir kad niekada nepatirtum jokių kūrybinių barjerų rašant savo dainas, vat viskas. Jo, jie tenka. Aš tai linkiu, kad tai žertvai niekada tas vaikas neišsikraustytų iš namų. Man mūsų ying ir yang linkėjai. Kad vis niekada, kad tiesiog jinai, kad jai būtų 7 metų ir jos 5-2 metų vaikas tiesiog sėdėtų, ha, tai toks va, blėd, visą laiką. Ir leistų Vladimirskį Central dainą, nors jau net neaišku, iš kuris ją pasirinkt. Kas čia toks? Nu, tokia daina, rusiška daina apie kalėjimą, šansonas jo, apie kalėjimą. Okay. Ir kad pas ją telikas būtų, kur būtų įkišta pakaba vietoj ant tokio va. Čia ir plėdas. Ir turėkime omeny, kad čia bus 2075-aisiais. Ne. Tai. Gerai, tinka. Iki kito gimtadienio tinka. Taip. Kita jau turėsit sveikinti on the day. O kažkas iš tavo ten mokyklos, dar kas ateina į tavo konsus, ten kažkada ryčiauti nuo tau kada nors? Iš tos vidurinės trimini? Bet kurios. Tai nu, tu ten mokės, ten Afganistane pradiniai mokės. Kur ten buvo tavo pradinė šulė? Ten, kur reikėdavo į lauką įčikti ir ten. Ir kur reikėdavo per užšalus ežerą. Čia pasakė tas, kur 40 procentų savo gyvenimo prašyko laukė. Bet, nu, tai kur reikėdavo per užšalus ežerą jumėti mokykloje. Ten. Kur... Šiaip beveik, jo, tekė yra, bet... Kokia šulė buvo? Kokia mokykla buvo? Širintuose. Nu, tai vapšiai pataikiau. O tai kas ten galvoja šiaip? Seksualiausia merė, supratau. Okay. Wow, kas čia? Pinskuvenė. Čia jos toks statusas yra. Taip, Pinskuvenė. Gilfas. Gilfas, jo. Gilfas? Jo, grandma, I'd like to fuck. Nu, nežinau, ar grandma, bet... Ne, aš manau, jin turi anūkų. Jo? Aš manau.
Aš, tai kad aš pažįstu jos sūnų Pinskų, tai kad jis toks prakščiai mano metų, man atrodo. Ar neturi, tipo? Ne, tai, man, tai milf, man atrodo, ar neturi. Milf. Tada milf. Gražinam. Yeah. Nice. Aš tai tik esu susidūręs, bet šitą esu tikrai pasakęs, kad vienas mano klasiokas Jurgis vairuoja 53 autobusą. Aš tai tu tipo žymėjai talonėlį ir taip žiūriu, kad ranka per tą per tą taloniukų pirkimo slotą tave pagavo, ar kas buvo? Čia buvo, užėjau į, ir stovėjau prie vairuotojo, bet nu aš tai nemačiau šią, bet prie to senelės ir jis tada pradėjo daužyti tą langą ir aš atsisuku ir jisai ir aš, Jurgis, darau. O užėjai pas į tą kambariuką pasidėt? Ne, jau, ne, jau. Tai nekvietė. Tad pavairuot. Važiau. It's my turn. Turn down for what? Tai va, šitas yra man įstrigęs, o daugiau kažkaip nesidomėjau. Bet, nu, aš nežinau, ką jie dirba, turiu minį. Bet aš kažkada čia kalbinau, kad ai, vienas yra, aišku, toks Gediminas yra NT brokerių sektos labai aktyvus narys. Right. Tas, kur visas stereotipas. Jis, nuo autobusų galvo. Nuo A iki Z, kur ten, kaip ten su visa šeiman davaro į komandiruotės ir taip toliau. Šeiman. Tai tokį žinau. Tada, nu, nežinau, ką daugiau kiti veikia, bet reikėtų sakiau, kad reikėtų padaryti klasės susitikimą, man atrodo, visai smagu būtų. Mes vienintelį klasės susitikimą, kurį turim, tai vat su Kelpšos gimnazijos klasiokais. Nu, kitas mano klasiokas, su kurio būna pirmos iki 12 klasės ir Šūlės tris pakeitėm ir vis laik su tam pačiam suelės dėdom Paulius, tai jis virš manęs gyvena. Tiesiog virš manęs. Toliai nepabėgo. O kodėl jis taip škart šalia viens kitą? Taip išėjo tiesiog. Netyčia. Taip, aš beje, iš tikrųjų, aš išsinomau tą butą, tai aš tiesiog paskui su juo susitikau ir tipo, what the fuck, tai sako, aš trečiam aukštė, aš antram, nu tai va. Neįtart. Seems kind of gay to me. Tas biškė, kur... If you ask me, that's gay. I don't know. Biškė visą laiką vienam suolė virš žmonės gyvena. O neuždėdavo per pamokas ranką ant kelio. Jo. Tai gal aš uždėdavau, ko iš dabar taip iš karto į žmogų? Nu gerai, pats prisidavėjai okay. Tavo žodžiai, ne mano. Tai gal aš uždėdavau. Okay. Nu, tai va, o daugiau nežinau. Nu, žinau, su porą dar bendrauju, bet nieko įdomaus. Tai. O kaip jūsų Kelpšos atrodo tie klasiokų susitikimai? Yra ten toks, kur... Tai yra toks buvęs bent vienas. Yra... Kur linki vienai, kad išstorėtų ten linki ar ten... Ne, tai va tame ir smegat Kelpšoj buvo visi tokie, visiška priešingybė Širvintų mokyklai, kur visi tiesiog buvom draugai, iš tikrųjų draugai, ir dabar už tai ir galim susitikti, žinai, ir ten skirtingus dalykus veikiam gyvenime, bet nu, turim apie ką pakalbėti, ir viena iš tų draugų, kaip ir sakiau, yra mano geriausia draugė iki šiol. 10 metų šventėm. Okay. O iš Irvintas nevarytum į klasę susitikimą? Manau. O kiek ten metų mokė iš Irvintose? Nu, tik 8 klasės. Ai, tai blema, tai jaučiu tarp kokios 4 ir 8 klasės, ten buvo pats geriausias laikas, ane tau? Okay. Kaip gėlelė žydėjai. O kaip tave bulindavo? Kas būdavo? Kaip tave... Geriausia, ką? Kaip, ką tau darydavo? Kaip tave? Vieną dieną tiesiog nieks nebekalba su manim šūliai. Ir čia ir, man atrodo, yra žoskiausias bulinimas, koks gali būti. O ką pasakė apie tave? Ką pasakė apie mane? Nu, tipo, kodėl... Apie tave turėjo kažką pasakyti? Tai turėjo, bet aš taip ir nesužinau. Okay. Tiesiog, bet tai yra taip žiauru, nes ant tavęs gali stumti, ant tavęs gali varyti, tave gali ten sumušinėti ir visa tai yra žiauriai skaudu, bet man atrodo, ignoravimas kitam žmogui yra nu, didžiausia trauma. Nu čia panų kalėjimas yra. Bet tam... Nes jeigu su bičiais nešneka, tai pagaliau. Ačiū, pagaliau su manim galiu nekalbėti. Koks dabar. Nors dabar septintokas žiūri šitą podcastą, kurį ką tik atidaužė 6 kartą šią savaitę. Ir jis, aš atidaužė ir jis galvoja, sėdi su mėlynėm visas, ignoruokit mane, prašau. Jo, aš tikiu, bet tada kaip paignoruotų 3 metus, tai tada sakyti, ne, duokit bankę man. Tave 3 metus ignoravo? Kaip įmanoma vieną žmogų 3 metus visiems ignoruoti? Kaip visi, kaip sektui, kaip susitaukti? Tarė, tave gali ignoruoti tokį ilgą laikotarpį. Kas čia per flash mobas? 3 metus tave ignoravo šūlį? Ar čia atsidarė therapy session? Čia aš galėsiu papasakot, kaip mane bulindavo. Nu, tai papasakok. Tai čia klasika šita, kur 100 kartų esu pasakojęs, pas mane grafitas rankoje įstrigęs pieštuką. Nu, gal nežinau, čia ne grafitas, nu, palauk, šitoj, va, šitoj. Nežinau, kur čia klasika. Širgi primės man pieštuką yra įsmėgiai ranką.
Kodėl? Tai nežinau, gal nešnekėt geriau. Tai nežinau, aš sakau, gal geriau ir lyginamės, pas mane čia yra, man kažkada smeigia pieštuką, tipo, nes būdavo tokie čuvakai, kurie, nu ten tokie, nu, marozai ten buvo tokie, kur ten po to inkasatorius apiplėšė ten, nu ten banditai. Fair enough. Tipo, tai ten mėtydavo daiktus, reketuodavo, prie chatos laukdavo, kad atiminė daiktus, ir tada kažkada buvo vienas čuvakas, kuriam buvo nervai pakrykę pas mus mokykloj. Kuris buvo išprotėjęs, absoliučiai. Ir jis nešiodavosi į mokyklą peilius. Nes jį ten nuspirdavo nuo laiptų, ta prasme, ten pizdės buvo. Ten, ta prasme, ten buvo jau fizinis sudaužimas kiekvieną kartą. Ir jis nešiodavosi skutimosi peiliukus ir maskatuodavo prieš visus. Ir nešiodavosi tokį virtuvinį dantytą peilį. Ir jo ten tėvus kviesdavo visą laiką, ten mama nieko nesakydavo, tėvas žiaurus matydavosi yra, o motina nieko nesakydavo, matos kažkoks disbalansas pas čiuvaką ir jam ten kažką pasakydavo ir pas jį ašaras pradėdavo bėgtis vis raudon. Tai, kad jį tiesiog... Jis tiesiog išprotėjo, nes jį ištasė. Nu, čia kaip žmonės pasakoja istorijas, kai kalėjime žmonės po 4 poras kelnių nešiojo, kad jų neišprievartautų. Tai vat ten, tipo, ir jis tiesiog nebežinojo, ką daryti, peilį pradėjo nešiotis. Ir aš kažkada sėdžiu suolę ir pro mane tai batas praskrenda. Ir čiuvakui tai paumi pakaušė tam. Ir jisai prieš mane sėdėjo ir jis atsisuko, aš laikau taip rankas ant suolo ir jisai galvoja, kad aš jam mečiau. Ir jis tai vat iš pieštuko man, tipo, vat čia vat į ranką. Bet tai čia buvo tiesiog netyčinis, bet šiaip irgi būdavo visokių, kur ten laukdavo, pas mus ten buvo irgi toks čiuvakas klička trolis, kur tu eini ir tu girdi harkė ir tu jauti, kaip tau, blė, ten pakaušė. Taip, vaini kabo, žalia tokia. Nu gerai, atsipu, ir tu, tipo, ir tu girdi, tai atsisuk. Jeigu bahūras, žinai, ir tu taip ne. Bet kaip manoma... ne bahūras. Ne bahūras. Kaip manoma, kad 3 metus visi buvo susimokę, čia kažkai nesąmonė. Bet gal su tavim problema buvo, Monika? Gal, tai greičiausiai, tai pasižiūrėkite mane. Jau 12 epizodas jau gali taip išmiršt, galbūt tu kažką tikrai padarėjai. Tikrai. Gal tu intrigantė buvai, gal tu negyva buvai, gal tu komoj gulėjai. Visas tas. Gal tu 3 metus komoj gulėjai ir iš tiesiog tu... Ir lygiai bet kaip Kučinska itpekas, tau dabar užpildo smegenis. Jo, tu važiavai iš šulė. Jeigu for real, tai penkta klasė buvo viskas, tipo, labai tvarkoja. Visus buvom ten draugytės, viskas buvo čiki. Šeštoji klasė kažkas atsitiko, tai išsitėsi į 7 ir truputį į 8. Ir, nu, tipo, tiesiog... Okay. Ir aš tada išvariau po 8. O tu kažkaip už save gal pastovėjai ten, ar kaip nors pasakėjai, suka tu ten? Ar tiesiog random? Ne, tai va tam ir esmė, čia yra didžiausia trauma, kad tiesiog random. Okay. Tiesiog for no reason. Mm. Nu, bet aš iki šiol galvoju, kad tai gali būti susiję, kad aš tuo metu šeštoj klasį pradėjau dainuot viešai. Tarsi, ne, nu ten, čia renginukai kokie nors vyksta. Okay. Pradėjau gauti daug tau. Dėmesio, daug visokių komplimentų. O čia viena buvo instiguotoja kažkokia verhėjų? Jo. Tai čia ta, kuri nuplikus dabar. Čia ta, kuri nupliktų. Ir jinai turėjo tokias žiūrkės, kur iš paskos vaikščiodavo, tokias mean girls. Taip. O kiek jų buvo, daug tų mean girls? Nu jo, nemažai. Nu, taip... Bet tokios su kuprom visokios. Tokios. Aš tikrai būna cheerleader efekt, kur žiūri į bendrą. Ir... Taip. Ir jūs dabar esat susitikę kada nors su jo mesijas, kada nors pamačius ten pas tavį koncertį? Jo, šiaip yra buvęs vienas momentas, kai aš tiesiog ėjau gatve, Dominikonų gatvėj, ir matau, kad jinai eina su porą draugų savo kažką. Čia ta, kur tave bulindavo ta verhė? Taip. Okay. Ir mes prasilenkiam va tai va tiesiog. Aha. Ir paties tokį. Aš... ne, ten jokio kontakto nebuvo. Ir aš žiūrėjau greitai knyginą ir neradau, ko reikia ir išėjau. Ir man pasirodo, reikėjo į tą pačią pusę, kur jie jau spėjo nueiti. Žodžiu. Right. Ir, bet aš jau kitoj gatvės pusėj, bet truputį už jų, nu, nes nesivijau. O tu sąmoningai visą tai darėjai? Ne, man tiesiog į tą pačią pusę, nes mano studija ten, nu, į tą pusę. Aš tai jau būčiau apėjęs aplinko, aš ten per Totorių gatvę būčiau, aš jau ten būčiau, aš būčiau kofeinę sėdėjęs jau su kava, su dviem kavom. Aš nemačiau, suprantęs, aš einu iš knygino ir jų nėra, aš tiesiog einu, kur man reikia ir aš matau, kad jie toj pačioj gatvėj tik žymiai toliau. Dominikas toks, ai, aš turiu laisvas. 3 valandas. Jo, visiškai sėdė. Bet tame ir esmė, kad aš tai nebijau, man tai nėra jokio confrontation, žinai, ir aš plius einu kitoje gatvės pusėj. Nu ir šiaip tu esi achieverė iš jūsų dviejų, tai... Būtent. Jinai 3 abortus pasidarė ir 2 nepavykusius, ir vaikai tokie surandais. Bet įdomiausias momentas buvo tas, kad tenai tokia gatvė yra ganėtinai mažytė ir ten aidas yra, ir aš girdžiu, kaip mane apkalbinėja tiem draugam ir pasakoja dalykus apie mane. Jo.
visokių šūdus tenai. Ai, šūdus? Jo, jo, jo. Bet šiaip tik noriu pagauk šitą momentą, kad an kiek jos gyvenimas yra sušiktas mėšlas. Taip. Jeigu po tiek metų, nu gerai, ten žinai, vaikai, jauni, durni, whatever the fuck, bet po tiek metų, taip. Čia yra atsiminimas, kurį jinai taip ryškus, čia yra labai ryškus jos atsiminimas ir toks, kuriuo jinai dar dalinasi su kitais ir toks, kuriuo, nu, aš suponuoju, kad aš asiuminu, kad jinai didžiuojasi. Tai an kiek jos kasdienybė yra mėšlo gabalas. Jeigu jinai, nu, tipo, jeigu jinai taip darė ir griebėsi tokio dalyko, pirmą kartą su tam prasilenkus po tokio laiko. Oh my god, man atrodo, jis iš tikrųjų plinka ir turi 3 abortus tada jau. Ir du neįvykė. Kas? Tavo skonio. Ne, žinai, kas yra va šitiem žmonėm, va tokiem kaip jinai, jie įstringa tame laike, kada jie turėjo daugiausiai galios. Jo, va, teisingai. Ir tas įstrigimas yra ir downfallas. Ir tada tu sėdi, čia yra kaip tas čiuvakas, kur kažkada deitino Beyoncé. Žinai, iki Jay-Z mokyklai. Kuris dabar sėdi bare ir sako, aš deitinau Beyoncé, žinai, jo, gal tu nebegerksi. Tai va, čia yra. Ai, aš žinok, šitą jau patrauksiu. Tai ir tas įstrigimas yra, ir ten žmonės susėda tave, absoliučiai. Čia reiškia, tu, ten tada yra jos gyvenimo magnum opus. Geriau, ten jis buvo viršūnė ir nuo tada tik žemiau viskas. Ir aš jau dar labai funny momentas, būtent toks gal karminis, kad mano viena pažįstama, jinai buvo nesveikai įsikliopinus. Ir mes esam tokie, kur, nu, karts nuo karto pasikalbam, tai taip sutapo, kad jis pasakoja tiesiog apie vieną mergą, kuri ten, tipo, nesveikai jį ten, nu... Psichė. Nu, jo, tipo, oh my god, žinai, ir aš sakom, tai parodik, ir aš tokia... I cannot believe this. Tipo, čia rimtai. Taip. Nu, žodžiu, tai vat vėlgi karminis momentas. O tai ir paskui, kai praėjai, nu, tai tu išgirdai, kad apie tave apšnekinėjai ir ką? Tiesiog prasilinkėt nieko ten... Ne, tai tada aš paspartinau žingsnį, kad jinai suprastų, kad aš visą tai fucking girdėjau. Ah, okay. Tai jinai norėjo, kad tu girdėjotum? Ne, matė manęs. Nes jinai buvo prieky su tais savo draugais. Ah. Nes paskui Monika tik užėjo, nes iš tos pačios pusės grįždama. Ir aš taip. Tu tai padarėjai? Nes, tai palauk, jinai net nežinojo vapšie, kad tu esi in the vicinity? Nu taip, jinai tiesiog matė, kad mes prasidėjom. Tai reiškia, jinai tiek gyvena vis dar apie tave toliau? Tai aš tai ir sureagavo. Nes aš galvoju, kad jin tave pamatė. Ne. Ir galvojo, nu, kad tipo, gal kažkaip, žinai. Jie prasilinkė 180 ir paskui užėjo į tą patį padiezdą. Aš vis į kitą pusę einu, taip. Dėl to, kad jinai nematė, kad aš užėjau tiesiog į biblio. Tai dėl to aš ir sakau, kad tu įsivaizduoji, koks jos gyvenimas yra mėšlas. Jeigu jinai dar gyvena tuo. Brother. Davai, Pauliau, ją supizdinam. Kaip vyresni Monikos broliai. Aš tai tiesiog atvarom kaip iš vaikų namų. Nafik. Išspiriam duris. Suspardom tiesiog. Daužom tiesiog. Pana dviesia, blė. Tokį, blė. Klajumas ten, kokį nors ten. Tokį supleksą per galvą. Nafik, grifka, įstrižai nukerpi. Nafik. Viską. Flashbanga į chatą. Bam. Vaiką. Bam, nafik. Ir dar pamyžiai į kreuklę virtuviai. Prišyk į kreuklę. Tokį šūdą, va tokį, va bulką, va tokį, va paliekį. Bagetę tokį. Bagetę. Eik tu savo. Aš jis dar kaip duodu nuotraukėlę, jum abiem jis čia įsidavo. Šaltibaršį į lovą, blėt. What the fuck? Viską, nafik. Pirštus, va taip išlaužu į atskiras pusės, kad kaip, blėt, kaip buketas atrodytų. Eik tu nafik, tokia egzekucija, tiesiog. O, aš tik noriu pakcentuoti, kad jai vis tiek jau yra blogai. Monika siunčia hello. On top of that galim. Tokį, blėt, ir tada jie podcastą nuogą nuskustą atvedė. Nafik ant žemės, čia tokia atsiprašyk dabar. Aš ne apie tą Moniką kalbėjau. For legal ir paaiškė. Ir paaiškė. Aš apie linkytę. Aš apie linkytę. Ai, dabar paslinkytę. Na, praduris. Suka, bam, va tau šaurovizija. Bam, na, kad nelaimėjai. Supliok, dropkikų. Jo, tokį, dviem kojam viską. Kanklės per galą. Blank, sulaužo. Ir tada tu sako, ne linkytė, o liu. Ai, fuck. O, blemba. O, negaliu. Ne, let's. Kur ta boba su peruku. Ateik čia, bam, nafik, kaip
Gerai. Kaip pitbulis, kūdikį, pažiūrėjom, galvos nafik. For legal purposes aš niekam nepritariu. Niekam. Viskam. Mes esam prieš rasizmą, Monika mums nepritaria. Bet šiaip, nežinau, ar čia įdomu, bet tas momentas, kad... Jau dabar mes jau apie Kaučinską nuogą šnekėjom. Prašau, negali sakyti, nežinau. Ar jūs matėt tą mano story, kur LRT sumaišė mane ir linkytas? Ne. Kažką mačiau, bet nedaskaičiau. Ne. TLDR. Kažkai buvo. Labai ilgas tekstas. TLDR. TLDR. Too long didn't read. TLDR. Too long to... Dabar jau matau, kodėl tave bulinam. Aš jau tos panos pusės. Buvo pas Monika. Na, Monika. Bam, bam. Monika Marija vienintelė. Sveika, Monika. Atlikėlė. Užgrįvkos. No. Monika Marijai dabar skambina policijai. Žinokit, mes čia matom tokį... Mes čia paterną pastebėm. Visos Monikos yra žiauriai atlikėjos. Yra žiauriai sudaužyta, tai jūs gal pasistatot. Kur Katunskytės dukra? Visi... Palauk, parodysiu, kad... Ir, o kas buvo, bet papasakok biškį trumpai, jie tave užtagino kažkur, ar kas atsitiko? Ne, ten buvo tūkstantmečio vaikai, labai žvengiau už to, kad ten buvo klausimas susijęs su muzonu, nu, tipo, kad atsakymas yra ta žodis, kuris yra pavartotas Monikos Linkytės dainoje. Ir o ten buvo tavo daina? Mano gabalo. Nebuvo mano daina, mano dainoje nėra tokio žodžio. Ai, bet paleido tavo gabalo. Paleido mano gabalo. Tiesiog labai jokinga buvo vaiko reakcija. Supratau. Bet jis nedažiūrėti okay. iki galo, supratau savo. Ne, nes vaiko. Labai daug teksto buvo, aš jau skaitė. Ten tikrai buvo labai daug teksto. Ten buvo keturi žodžiai. Va tiek, ne, ten buvo va tiek teksto. Nesvaik. Ten kažkas buvo parašyta. Nesvaik. Tikrai. Ten buvo keturi žodžiai. Ten pastraipo buvo. Ten buvo keturi žodžiai. Aš atsikėliau ryte ir mano akys išvydo šią didžiulę nesąmonę ant šios valstybės. Aš parašiau. Tu rašai skiepai nesąmonę, ten dar kažkas. Tada, kai 1900 tokiais ir tokiais atkeliavau iš pasaulį, niekada negalvojau, kad bus akimirka, kai... Tapinai, kur pinigai už Bairaktarą? Ai, by the way, PS mane sulinkyti smukė. Tai aišku, kad neskaitysiu. Oi, pamečiau klapučkę. Anyway. Supratau, tai, kada? Nu ką, tai, žinai, bet jūsų tikrai tiesiog, žinai, ant Lietuvos, vėlgi, per kapitą, Monikų dainininkų yra biški per daug. Dėl to aš ir parašiau kepšiną, kad, nu, come on, mūsų yra tik septynas, kažkaip gal. Septynios? Oh gerai. My God. Gerai, išvardink septynios Monika. Tai visas keturios, kur ką tik pasakiau, tai tu Linkytė Liu ir Monika Marija, nežinau pavardės, kas dar, koks dar. Tai Marija? Kaip? Jos pavardė ne Marija? Nežinau, nesvarbu, bet o kas dar? Doesn't matter, bet jo, laukio buvusi. Tai taip, nu, taip yra. Kokios taip yra. Dar yra trys, ar čia ar septynios šambairės pasakai? Aš šambairės pasakai, bet tikrai yra dar bent trys. Aš šoviau skaičių. Monika, aš dukra Monika, ar tu čia irgi šoviai šorą? Kažkur iš jų Monika yra. Taip, taip, yra. Kažkur iš jų Monika. Yra Monikazė ar Monikazė? Monikazė? O, Monikazė. Šitą šiaip girdėjau. I bring honor to the Lietuvos estrada. Elektroninės muzikos. Jeigu neklystu, atsiprašau, jeigu ne taip. Social score, ne? Jeigu padaro blogą gabalą, nusižudytų. Aš gerai, aš esu girdėjęs. Monikadze. What up, Monikadze? Negaliu, nenoriu daryti, nėra. Bet man atrodo yra tokia, aš esu kažką pamažuos girdėjęs. Pizė Kazė, Monikadze. Albumas naujas. Taip. Monikadze? What's up, my Monikadze? Tai penkios jau tikrai yra kaip minimum. Nu, ir ką, tai ką ta Monikadze daro? Nu, nesvarbu. In dainininkė? Dar porą Monikų man trauksta. Taip. Indaininkė? Taip, elektroninės muzikos kūrėja, kaip minimum. Kaip minimum. Kaip maksimum. Kaip maksimum ir dainuoja dar. Kaip maksimum dar ir dainuoja. Monikazė, net nekrauna. Muzikos atlikėja lietuvė čia? Taip. Bet jis kokia nors Monikeiz yra. Monikeiz. Aš matau. Parodik man. Bet čia tokia avangardiška. Čia tokia, kur Elonas Muskas deitintų ją. Tai čia yra Lietuvos Grimes. Grimes. Jo, okay, supratau. Jo, tokia menininkė gerai. Kas dar yra? Dar dviejų Monikų mums trūksta. Bet jau visai neblogai. Jau nes tu pačialendžinai nacionalinį transliuotoją ant šitą. Dabar atsakyk už bazarą. Jo, ant mūsų mokesčius pačialendžinai. Nes po to atvarysi LRT ir su tam nebendraus tiesiog visi tris metus, žinai. Ne, ir galėsi klaidžiuoti LRT tais koridoriais. Ir aš einu, ir ten, nu, taip, nu, iš galo, nu, ir eina LRT generalinis direktorius, ir aš einu taip iš knygino, ir direktorė apie mane šneka. Jinai. Jo, suka, linkit. Ir tada, na, bam, ir tada. Ne, pala, tada ateino mes su klaimu, peršokom tą tokią aukščio šlagbamą, kad patekti LRT. Ir... Mes nuo šiol būsim tokie apdryskę Monikos vyresni broliai. Tarp kitko generalinė irgi Monika. Taip. Jo, va, oh my God!
Rimtai, generalinį irgi Monika. Tai va, tai ir ją sudaužysim žodžiu. Anyway, man yra daug. Suspardysim. Tai va, buvo labai jokinga. Man labai patiko to vaiko reakcija, tai dėl to pasidalinau. Okay. O kaip, ką galėtum patarti žmonėm, kurie dabar išgyvena bulinimą? Blema, čia taip. Čia... Kaip reikia, ką reikia daryti? Eima šikt. Man tai čia būtų padėjęs tas momentas, kad jeigu man būtų kas nors pasakęs, kad nu, vat, jeigu iš tas tyčias, arba tu esi bulinimo auka, vadinasi, turi kažką, ko neturi tas kitas žmogus. Nu, čia jeigu rimtai. Tu manai, tu kaip vaikas, aš suprantu, kad dabar tu priimi tokią informaciją labai racionaliai, bet tu manai, kaip vaikas, tu tuo metu suvirškintum tokį psichologinį momentą, jo? Nes jeigu, jeigu mane būtų bulinė ir man būtų pasakę, ai, nesiparink, čia tiesiog jisai tau pavydė, man tas nebūtų, taip, man būtų vapšė dzen. Bakūram kitai biškiai. Nu, mes gal tiesiog, gali būt, kad yra ir, gali būt, kad yra ir lyties aspektas, bet taip, aš tai būčiau neišgyvenęs to su šiuo. Nes panų bulinimas lėtas, jis metodiškas, jis toksai krypinantis, jisai kaip pelėsis tave apauga ir tada staiga tu vieną rytą atsikeli ir tu supranti, kad tu škvarna. Ir, ta prasme, ir su tavim nešneka visi, ir, tu, ir tavo fotkė sklando intikė, kažkokios blėt su ten slot parašyta ir toksai žoskas jisai. Ir jis yra žiorilė tai užlipantis, bet po to neištrinamas. Pas bahūrus arba tu stovi už save arba ne. Viskas yra labai greitai ir aišku labai paprasta. Būtent. Daug lengviau, bičiam daug lengviau, su bulinimu daug lengviau. Apskritai yra, na, tipo, daugiau fizinio smurto, man atrodo, negu ten psichologinio. Jo. Turbūt, kad taip, jo. Vis, yra psichologinio, bet viskas visada lydina į fizinį. Taip. Tai žodžiu, labiausiai bei, ir labiausiai bei fizinė, bet labiausiai bei fizinio aspekto. Tai nes ką man pasakys, tipo, intikė išplatins mano fotkį ir sakys, šitas daug panų piso. O, oh, o, oh, tipo, žinai, kurvinas, o, oh, blėt, sorry, reikės daugiau pitakų dabar tu ateina per mokyklą. Skaudės delną. Jo, tai jo. Nes vis, nu, tai jo. Nes vis man dabar žiūri šitą Sex Education, ar kaip vadinasi tas serialas? Jo, aš jau pabaigiau žiūrėti. Tai ten buvo irgi viena, žaidžiau vakar Rise of Nations per kompą ir vis man žiūrėjo tą serialą. Oi, gerai, tiesiog žiūrėjai kartu tą serialą. Iš tikro, biškiai, klausiau, nežinau kas buvo, bet ten buvo vienos panos pizdos fotkė išplatino per šūlę. Ir tada ten išsiaiškino, kas nutiko, sakė, jeigu dar ten kažką padarysi, aš ir tavo veidą paviešinsiu šalia tos pizdos, tipo, kad būtų aišku, kieno čia kušys. O ten visas baris, nes neskusta pizda buvo pas paną. Nu ir nu, viskas. Tai va. Ir po to, ir staiga po to pana solidarizavosi, ir ta pana, kur... Visas neskuta. Ir visas ne, papausino savo. Ne, tiesiog ta, kurios net nebuvo ta pizda, atsistoja ir sako, čia mano per visą mokyklą, tada kita sakė, nu Spartako momentą. Jo. Aš Spartakas, ne, aš Spartakas. Nu ir visos buvo Spartakas ir solidarumas. Nice. Beje, koks turnas šitas yra reiškinys. Aš sėdžiu prie savo kompo, sausiniam viską, ir tada Gabrielė žiūri per kompą savo serialą. Taip. Ir aš kinda paskui suprantu kažkokius kontekstus su serialu, nors aš gyvenime nei pikselio nemačiau to serialo. Ir vat vakar buvo toks momentas, vat vakar prisiekiu, buvo toks momentas, aš sėdžiu prie kompo montuoju, jinai įsijungusi seriją, žiūri, ir užėjo kažkoks epizodas, ir aš nusėjau mūsinį ir sakau, tu jau matei šitą seriją vakar. Ir, nu, to šiuo atveju užvakar. Jo. Sakau, tu jau matei šitą seriją vakar. Ir tokia, pliam rimta, aš ir galvoju, ar aš mačiau šitą seriją ar ne. O ten tiesiog buvo kažkoks audio epizodas, nu, kažkoks dialogo, kažkoks momentas, kur aš tipo, aš jau mano smegenys jau suvirškino šitą informaciją vakar, tai tu jau girdėjai. Jo. Ir jin tokia, what the fuck, tu net nežiūri klausia, galit, klausia, tai aš nesuprantu, ką šiaip reiškinys. Klausia, galit pažinti, kad jum įdomu merginų serialai. Čia tas pats su Pauliu, kaip aš pradėjau. Aš to neslėpiu, bet kaip, aš sugeri, kaip mes sugeriam informaciją žaisdami Warhammerius ir fuck. Jeigu jūs nežaidžiat, aš tai neturiu pasirinkimo, aš neturiu pasirinkimo tam kambarį, nes dabar mas serga ir jai reikia teliko. Aš visą laiką dažnai pasiemu teliko gamintų, jinai žiūri per kompą. Ir dabar aš jai pajungęs kompą prie teliko, kad jinai galėtų žiūrėti per didesnį. Nu ir tiesiog, ir man visas per visą sieną tenais džiundzė rodo. Nu, tai užmėsiu akį. Tai ką Paulius daro? Nu, aš pradėjau netyčia žiūrėti Kardashians. Netyčia. Sure. Visiškai netyčia. Jo. Nuslydo mygtukas. Jos visos, man atrodo, yra super turbo famous, absoliučiai netyčia, visiškai. Taip, jo. Taip. Jo. Tai va, nu žodžiu, ir mane žoskai užkabino, tvarsime, čia mano, nu tiesiog, wow. Ir aš pasakiu Paulio apie tai, kaip ten tipo įdomu ir kaip ten nu, labai gražus Amerikos vaizdai ir kažką. ir aš sakau, davai, pažiūrėk, nors vieną seriją, su manim tikrai tau patiks. Ir... Nu, jis, aišku, priešinasi ir galiausiai pasižiūrėjo seriją ir baigėsi tą seriją. Ir aš sakau, nu gerai, galim dabar kas nors kitą įsijungti. Ir jis toks,
Ne, nu tai žinau, kad tu nori žiūrėti, tai galim toliau. Realybės šou šitie galim yra... Galim kitas, ne, tikrai galim. Vis ma žiūri, aš kartais pusę akies žiūriu Housewives of Beverly Hills. Jo, nu tai va čia panašiai yra tik. Šitą kartais užmetu akį pasižiūrėt, strašaidlom vadinam tą. Tada mes su vis ma žiūrėjom Flavor of Love, visą pražiūrėjom. Gabrielė žiūrėjo tą Love Islandą, kur visi žiauri hot ir negali daryti sekso. Jo. Too hot to handle. Negali, jeigu daro seksą, krenta pinigai iš bendro poto. Too hot to handle. Va, too hot to handle. Mes šitą kalnuose žiūrėjom, visą sezoną pražiūrėjom. Tai Gabrielė. Visi gulėdom, visi grįždom kalnuose, grįždom paslidinėję, karšto vinelio ir visi sėdim žiūrim Too hot to handle, Francesca, paleistuvė, blėt. Nu ir tas, kuris ten labiausiai paleistuvė, nu visiems, visi pyksta, nes dėl jo babkės nukrypinė. O dabar eina ahujenas. Yra, žinot, Bachelor, tas yra šitas... Kaip Viengungis. Viengungis. Tai dabar vadinas Golden Bachelor, kur 7 metų bacheloras, kuris atrodo kaip 40-ties tipo ahujenas. Ir vienintelis, kas išduoda pasitik klausos aparatai. Tiesiog gėrė kraujo vaikų. Jis ahujenai atrodo. Ir visos moterytės irgi yra šiam 7 metų. O tai moterytės senesnės irgi? Irgi. O išsilaikytos... Aš galvau, kad Sugar Daddy ieškos. Ne. Galvau, kad moteris galvau bus atvestos Trump 5 metų. Visi ieško companionship'o, tipo, savo gyvenimo šitam. Nuskambėsiu nekorektiškai, bet moterytės jo lygos gerai atrodo, gerai išsilaikytos. Labai gerai atrodo. Atvarė ten kažkokia Meksikonė, kur ten plaukai žili, bet va tokie plaukai su auksinė suknele. Ir kur ten kaklas lygus vapšė, jokių raukšlių. Tokia ir ten... Lau manėme parasyta. Ir jos tokios, tipo, wow. Tai va, ir dabar vyksta va šitas Golden Bachelor. Ir tas dėdas atsit yra palaidojęs pirmą žmoną, ten jinai numirė nuo kažko tenais. Mm-hmm. Ir jis ten labai graudžią istoriją turi, ir jis dabar ieško savo gyvenimo pabaigai tėtutės. Labai rekomenduoju pažiūrėti. Golden Bachelor vadinas. Dabar visas intikas reivina dėl šito. Ne, nu jeigu jis tikrai mylėjo savo pirmą žmoną, jis neieškotų kitos. Jo. Aha. Ir neviešai dar. ir plus dar laida. Jo. Ja. Come on. Ir jis jie būtų mylėjęs, jeigu būtų Kirminas irgi plus. Taip. Pirmą savo žmoną. Taip. Tai prašau, aš pertraukiu tave. Nu, žodžiu, aš džiaugiuosi, kad jūs bent jau šitą pripažįstat, kad jau įdomu žiūrėti. Tik, aš niekada nesgavau iš šitą šūdų televiziją nėra įdomi. Jis turi savo... Ne, zaibis, aš pradžiai bandžiau žiūrėti tuos visus, ne viskas įskaičiuota, bet aš, man yra toks dalykas, aš mačiau vieną seriją, aš mačiau visas. Man tiesiog nebeįdomu, man pati arka neįdomi. Man įdomu for the memes biški pažiūrėti jokingą, bet po to aš taip... Nu, bet tas antras zonas, ten daug trešo buvo. Panas taip ir žiūri, va taip, va, kur taip, va. Va taip jūs žiūrit šitos. Va, tipo, tu va taip va sėdi, akų neatitraukdama žiūri. Jeigu aš sekundį nukreipiu dėmesį telefą, aš atsukau ir pasižiūriu. Oho, nes Gabrielė tai visiškai žiūri. Jis man absoliučiai žaidžia su doku. Kur tipo daugiau screen time'ų yra telefonui vis tiek, bet nu tipo. Taip. Na, nežinau. O dabar reklama. Viens, du, pirkabu. Viens, du, pirkabu. Viens, du. Pirkabu. Viens, du, viens, du. Pigus ir pigesnis, nors imkabu. Hei, reperi, o jeigu nesupratai apie ką čia aš, tai dabar klausyk atidžiai. Jeigu nori atsigaivint, Lidl prekybos centre rasi mineralinį vandenį Vytautas bei vandenį Perkūnas. Tokia gera kaina, kad gali imtabu. Nori šiek tiek užsisaldint, šokoladas Milka yra Lidl'e, o to pačio Lidl'o šokoladas Fincare yra va čia. Todėl abiem tavo krepšelį tikrai užteks vietos. O galų galiausiai Coca-Cola yra čia, o gazuotas gaivusis gėrimas Freeway yra va čia. Ar man kartotis, ar tiesiog imsi abu? Kodėl? Nes Lidl žiauriai pigu. Pauliau, ar tu vis dar esi Lidl ambasadoris? Bro, tu tikrai nežiūri mano storio. Aš vakar reklamavau savo pačios geriausios mylimiausios parduotuvės faktą, kad dabar pas juos yra krepšeliai. Tai kai šitas išeis, tai... A, jau krepšelius turi? Jo. Wow, Lidl, welcome to 2023. Nuo vakar... Lidl. Nuo vakar dienos jau turi ir krepšelius. Čia kaip chatoj grindis turėtų, ne? Tai yra absoliučiai neįtikėtina ir jie jas turi, ir grindis, ir krepšelius. Tai taip aš vis dar esu... Tai aš Lidl ambasadoris. Lidlas? Jo. O ką tu norėtų, kad pasiūlytų? Nu, kokį taip yra gaitį? Problema, šiaip tai tu žiauri būtum į temą ir manau, kad tavo auditorija būtų labai gerai. Bet aš esu koncertavus pas jos. Lidlė, viduj? Ne viduj. Ką reiškia pas juos? Žemaitės, nu, jie mano, darė... mano žemaitės Lidlė. O dabar, mėly pirkėjai, prie šaldytų produktų, Monique. Ne, jie turi savo festą kiekvieną birželį. Lidl festą? Jo. Bet aš pasakysiu, aš nebuvau jį pakviestas. Oh! Jeigu ką. Jūs girdite begėdišką Pauliaus melą apie mylimą partnerį,
Oi, negražu, Pauliau, oi, negražu. Shame. Jo. Jo. Nu, anyway. O kodėl tavęs nekvietė į Lidl Festą? Nu, va, matai? Tai matai dabar, kaip aš jaučiuosi, nes ten... Aš ten sėdžiu, ten, žinai, Pauliu taip, šampaną. Čia tu taip jauties, kai aš į NATO išvariau, ar ne? Taip, taip. Gerai, dabar aš absoliučiai tave releitinu. Tai taip, aš vis laik dirbu su Lidl. Taip. Lidlas geriausia parduotuvė. Galit clip that. Tai va, Lidlas garsėja savo pigumu, bet jie dabar turi tokią kaip ir, nežinau, čia akcija, šūkį, lozungą. Nu, aš sakyčiau, ne pigumu, o pigiom alternatyvom. Pigumu, jo. Tai čia reikštų, kad pas juos sienos griuva. Pigiom alternatyvom, teisingai, nes pas juos yra, va, tarkim, brandinis produktas, kurį laikau. Visiems gerai atpažįstamo prekinio ženklo produktas numeris A, kuris kainuoja va tiek ir jis yra pigus. Ir tada yra dar pigesnis. Tai vat, galit tiek ir pasirinkti, arba abu nusipirkti. Geriausias dalykas, kad Lidl'e galite nusipirkti abu. Taip. Jo. Tai va, tai Lidl'as visą laiką šituo dalyku garsėjo. Ir alternatyvomis, ir pasirinkimu, ir šviežumu, ir visko. Tai eikite kaip visada į Lidl, siūskite Lidl programėlę. Pačia geriausia vištiena, pačia skaniausia lašiša, nu čia tarp kitko. Jo, tai mes airfryerį nusipirkom, tai mes ten airfryinom viską, ką Lidlas turi. Lemba, aš praleidau, jie turėjo vienu metu labai gerą airfryerį ir man draugelis, kuris pirko airfryerį ir jis darė ten didelį researchą, kokį reikia imti airfryerį, man sakė, imt ar airfryerį, bet mes tuo metu buvom išvarę į Italiją, ir išsipažau, į Prancūziją, ir aš nespėjau jo paimti, dabar jų nebėra, tai aš vat susimokau. Ir Lidlas dabar Švarcnegerį turi savo. Ai, bejo, mes turim Arnį, mes turim Arnį, aš tau sakiau. Nu. Kaip? You can do it. Taip. Tai va, tai Lietuvoj Sabonis, pasauliui Švarcas. Lidlas žino, ką reikia pasiimti iš veidų. Ir aš. Ir šalia aš. Aš kaip ir esu influenceris su Švarcu. Toj pačioj lentynoj. Mes toj pačioj lentynoj. Tai yra teisingai. Tai yra faktas. Jo, tai va. Tai malonu. Ačiū. Nuorodą video prašymę ir eikit siūsti sepsą. Romas Kalanta vardas. Romualdas. Antanas Kalanta. Koks Kalanta? O tai ne Romas? Nežinau. Monika, do the Google machine. O kodėl jisai susidegino? Tu žinai. Ne, nežinau, aš nepamenu to protesto esmės, nu, nepamenu to istorinį įvykio pačio, aš tik žinau faktą vieną, bet... Jis ten kažkaip kažką apie sovietmetį, ne? Nu, tikrai ne dėl kainų. Romas. O kodėl susidegino Kalanta? Mes tiesiog, vat, protestas sveiki sugrįžę... Protestas against sovietinis režimas. Va, tiesiog, va, paprasčiausiai. Suveikia. Prašau. Suveikia, pagarba. Tai va. Ne, jo, nes nusišaut neužtektų. Nebūt, nu, tokio efekto nebūt. Ne, nebūtų visiškai efekto. Degint yra... Čia jau... Iš. Sudegt arba nuskest. Va šitų tai nenori. Mm. Galima galvą nukirst man. Kažką greito. Jo, ne, aišku, mes turėtumėm greito. Aš nepasitikėčiau niekuo, apart Iron Vito man galvą nukirst. Nį vieno iš jūsų nepasitikėčiau, nes man įkirstumėt, kur apsišyko ir invalidas tampu. Ir tada su, bet, ir tada su kirviu kreivai X'ais daužytumėt. Tai kažkuriam čia filme irgi buvo, kad ten irgi vežė vieną bičą nukirstinti jam galvos ir jis maždaug, bet čiagi labai greitai pasibaigs ir sako, nu tu šiandien esi ten 105, tai jau tipo kirvis labai bukas. Kartais iš 6 karto tik nusikerta galva. Jo, jo. Ir va tada kas tipo labai dažnas dalykas. Aš jeigu kirščiau, aš jau prie pat jau kaklo apsigalvočiau ir tokia būčiau, bet vis dar smūgis tipo. Tu ta, kur šokis saltonų nedasivert ir trinkės galvą į žemę. Ir galvą į žemę. Jo, su plokščiu galu šito kirvio. Bang tokį. Ne, nukirs žmogui galvą, nukirs šiaip labai sudėtinga yra. Nu, aš įsivaizduoju, kad čia reikia labai turi daug jėgos. Turi būti sunkus daiktas, labai visas svoris gale turi būti. Bet aš esu girdėjęs, kad kai... Ai, bet čia gal gaisre. Vat jeigu pats save pasidėgi taip laukia, tai nežinau, bet pavyzdžiui gaisre, nu, kadangi mes įsivaizduoju, nu, mes žinom, kad tai yra viena baisiausių mirties formų, nes tu tuomet... Gaisre sudegt ar, ne, ar sudegt nu, pačiam uždegtam? Nu, tai vat... Mes įsivaizduojam, kad sudegt, nu, tar, izoliuokim tiesiog sudegt, yra labai baisi jo. Mirties forma. Ir nes gaisrė tu apsinuodėjai smalkiam dar. Va, aš norėjau pasakyti, užmėgį. Kad, pavyzdžiui, liktais kažkaip gaisrė tu greit atsijungi, nes ten tau iškart pritrūksta degonies ir tu realiai tiesiog atsijungi. Ten iš viso seniai. Jo, ten... bet jeigu susidegi taip lauke, tai čia, man atrodo, baisiausia jo. Mirtis, kaip manoma. Nu. Kurią minutę paniką paimus. Jo, taip, bet čia tai tikrai yra baisiausia. Gal nebuvo verta. Jo, jo. Nes jeigu gaisrė, tai man atrodo, kad tu greit atsijungi dėl to, dėl nėra degonies. Kaip šuolis nuo namo. Kur tipo vidury kritimo, supranti, kad gal bloga idėja buvo. Tipo, reikt pradėti. Kas aštunto aukšto? Jo, jo. Kas yra? Undo. Kas aštunto aukšto? Taip, ir tu matai, kaip artėja asfaltas. Ir tu dar gauni kokią sekundę pamastyti. Jo, apsvarstyti, o sekundė ilga ta būna, manau. O, dieve. Ir bet tai dar plius, jeigu pavyzdžiui, iššokai iš kokio...
Neturiu 7 tarkim aukšto. Tai vis tiek tu tuo metu dar, tu trenkiesi asfaltę, tai visų pirma, širdis dar tavo nebūna iš kart sustojus, bet tu patiri, nu, multiple visus lūžius viską, tai dar kokias geras, netgi kelias sekundės, tu galbūt viską dar supranti, kad tu ką tik susifakapinai. Labai botched šitų suicide'ų yra labai daug žmonės. Jo. Pavyzdžiui, labai daug žmonės pasidaro nusišaudami. Nes smegenys yra dalių, kurios tavęs nenužudo. Yra kur ten tiesiog tu prarandi motoriką, pavyzdžiui. Ai, nu jo. Ir tu sėdi peršūtą galvą, tau švilpia vėjas. Nu, aš pasakiau 7 aukštas, bet, nu, bet kuris aukštas, kuris, pavyzdžiui, tikrai yra pilna, yra tų nusižudimų, kur bandė, bet tiesiog realiai liko vežmėlėje, viską pamena. Ir nu, tu tiesiog nebevaldai, pavyzdžiui, sakau. Nes kiek suprantu, pagrindinė mirtis... Nes neužteko aukščio. Nuo aukščio šuolio pagrindinė mirtis yra tada, kai vidiniai kraujavimai prasideda. Jo. Smegenys išsilieja į viską, plaučius, tada. Nes daug kas galvoja, kad tu krenti ir tamsa, ir staiga tu angelas tave rankų paėmė. Ne, seni, ten yra... Čia lygiai tas pats, kas kai nukrenti iš didelio aukšto, arba, pavyzdžiui, tave partrenkia staigiai ten didelis automobilis, kokia fūra, tai irgi tipo, kaip daktarai jokauja, tai rašyt, kad mirties priežastis automobilis, nebo autoavarija, ar sustoja širdis. Nes realiai tai tu miršti nuo vidinių kraujavimų ir paskui sustoja iš širdies. Jo. Tik tiek, kad nu, tu tai sukėlėjai, labai atsitrenkdamas į žemę dideliu greičiu, arba tave numušė dideliu greičiu. Jo. Bet realiai tavo priežastis mirties yra va čia visur. Taip, taip. Kodėl mes taip apie tai išnekam, nežinau. Nesidomu labai. Jo. Žiūrėkit, čia iš kito podcasto mačiau tokį dalyką, klausimą labai įdomų uždavė vieni kitiem, tik tokią mačiau. Tik tokią matėjai kažką iš podcasto? Jo, žiūrėjo, darė žmonės podcastą ir įdėjo Reelsą, tą TikToką. Ir ten buvo klausimas, vieni kitų klausė. Kokį nusikaltimą padarytumėt? Tą nusikaltimą turit padaryti vieną kartą, bet jo daugiau nebelieka. Niekur, nieks jo nebedaro. Viskas. Bet jūs turit jį padaryti. Bet o aš už jį esu kaltinamas, ar ne? Jo. Jo, aš esu, jo tu esi, aš esu teisamas. Visi žino, kad tu jį padarė. Bet jo daugiau nebelieka. Ir esu teisamas už jį. Jo. Nu, vaik pisei. Kodėl aš apie tai pagalvojau first? What the hell? Ar čia taip turėtų veikti, nes aš iš karto apie tai pagalvojau. Nežinau, kaip turėtų veikti čia, Monika. Ne. Aš pagalvojau apie tai, kas man atrodo blogiausias nusikaltimas iš visų. Mano smegenis visai kitaip suveikė. Mano smegenis suveikė, aš nužudyčiau žmogų, kad daugiau nebūtų žmogžudysčių, ir tada man iškart kilo klausimas, apala. O jeigu reikia nužudyti diktatorių, jeigu... kokį asasinuoti? Tai va, mano visas minčių procesas buvo, ką tu ką tik pasakyti. O bet blemba, yra kartais, aš manau, kad yra priežasčių nužudyti žmogų. Tai aš galvoju, turbūt, kad šitas ne. Nusikaltimas turi neturėti teigiamą pusės, arba ją turėt tokią mažą, kad neapsimokėtų jo laikyti. Jo. Nes vagystė pohui. turbūt jo. Tipo, tikriausiai, kad... O tu pažiūrėjau, turi susigalvojęs atsakymą? Aš jau mačiau atsakymą tenais. Tai, ir geras. O yra labai geras kažkoks atsakymas? Geras, jo. Geras. No. Jeigu pasakys, ne, tai jūs pabandykit savo dar pamastą. Ne, tai pala, jeigu pasakytum, jau čia sugadintum jau mūsų... Nes aš jau mastau atsispirdamas nuo to TikToko, tai man biški lengviau mąstyti jau yra. Tai davai jūs kažkokių dar... Nes, nu, vaikų prievartavimas be jokios abejonės yra tragedija, bet... Bet vieną vaiką paukojo. Bet aš tada visam gyvenimui esu pedofilas. Tarsi, aš suprantu, kad aš taip išsaugau daug gyvenimų. Tu Jėzus, bet, atperki nuodėmes. Bet ne, aš būsiu žinomas kaip just pedofilas. Bet also žinomas kaip tas, kuris sustabdė. Ne, bet gerai, tai dar hipotetinį išsigryninam. Ar visi žino, kad dabar po to, kad aš privartau iš to vaiko, dingsta privartavimai vaikų? Nu, turbūt gi ne. Nu, supranta, jo, nu, taip, bet vis tiek, bet iš visai vaiką. Ir... Nu, bet tai blema, tai in the public eye, aš tada turėčiau būti didžiausias pasaulio herojus, nesvarbu, ką aš ten padariau. Also... Bet ir pedofilas. Ne, bet čia labai keičia šitą dinamiką. Davai suizoliuojam, kad nežino kiti, kad dėl tavo šito akto dingsta toks aktas. Nes, nu, blema, biški, in the public eye, tipo... Nu gerai. Bet čia yra... Padarė tą vieną, aišku, blogai, bet tipo dabar jau nieks nebegali... Bet čia ir yra didžioji auka. Ne, aš tai... Nes kai nieks nieko nežino, tai labai lengva. Nes kaip tik tada, nes jeigu žino, tai šito atveju aš manau, kad kai žino, tada yra lengviau. O kaip išsirinkt vaiką vapšė, kurį at random? Tu vis dar apie Nes Monika, aš matau, kad dar ten, nes Monika sėdi taip, galvoja. Nu kaip reikia, ar at random reikia kažkaip tokį mažiausiai svarbu, ar kaip tik kažkieno žinomo. Įsivaizduoji, aš tiesiog vieną kartą nuslėpi mokesčius.
daugiau nieks nebeslėpia mokesčių. Ir tada, ir, tada, ir tada visas pasaulis yra kaip tas memas, kur toks miestas visiškai futuristinis. Jo, jo, jo. Va, prašau. Žinai, nuslėpia mokesčių. Aš jaučiu, šitas man visai tiktų variantas. Aš nuslėpiu vieną kartą mokesčius ir tada nieks daugiau nebeslėpia mokesčių. Ko pasiekoja, šiaip dingsta turbūt... Šiaip ko pasiekoja labai daug dalykų išsisprendžia šiaip, nu, nes tada nelegalios veiklos nebegali. Labai daug milijonų šešėlėje yra ir tie milijonai keliauja į mūsų kelius, į mūsų mokyklas. Tai man atrodo, aš vat šitą galėčiau padaryti, nes čia man iš vis būtų žiauriai natūralu. Ypač pasisėmus. Jo, Monika, ar pavairuotum girtą, pavyzdžiui? Ne, man šitas irgi geras. Šitas irgi geras. Bet sakau, bet aš nuslėp mokesčius, aš manau, kad tai būtų toks domino efektas į daug gerų dalykų, tai šitą tikrai galėčiau padaryti. Plus man būtų gerai, nuteiskit mane už mokesčių slėpimą, aš susimokėsiu ar ten pasidėsiu biškį vareivą. O kas dar tada galėtų būti vairavimas girtiem visai neblogas šitas, bet žmogžudystės, tai jau kaip ir išsiaiškinom. Aš tiesiog bandau, žinai ką, aš bėgu per kokie dar yra nusikaltimai per tokią prizmę. Tu, pavyzdžiui, galėtum Moniką paimti ir nušaut kokį nors raudonoj knygoje esantį elnę ir daugiau, ir brokonieriavimas. Nukankint gyvūną žoskai. Jo, pavyzdžiui, tiesiog, galėtum nukankinti vieną gyvūną. Tiesiog suspardyti arba udrytę tokią. Žinai, kuriam letenikus, tai va, kur daro, kurios perskyliai, tos, kur akmenukus tai daro. Ir tu turėtum, nudirt kailį, pasidaryt kepūrę, tokią krūviną. Tokia. Nu, lema, vėlgi, vardant to, kad taip niekada niekas gyvena. Taip, bet vieną udrytę tik tai gražiai kokią. Ir gyvūnai tada būtų... Ne, aš nebegalėtum. Arba šunė Leo turėtum nukryžiuotą. Bet daugiau šunų nebekankintų. Visa Kinija nebeturėtų ką valgyti. Netegis prastrogo. It's time to go beast mode. No. Aš apie knopkę tavo taip nejakauju. Kad nukryžiuočiu? Nu. Bet matai, jeigu tu nukryžiuotum Leo, tai knopkės niekada nekryžiuotų. Jo, aš knopkės nebespardyčiau. Aš knopkės karštų pagalių nebedaužyčiau. Oh my god. Žarsteklių. O, nežymėtum su to. Taip. Išpausta prie sienų. Aš renkuosi slėpti mokesčius, aš slėpčiau mokesčius. Gerai. Ir būčiau teisimas už juos. Labai atsiprašau visų prievartaujamų žudomų žmonių, aš labai atsiprašau. Bet aš žinot, noriu ekonomiką pakelti, tai nepykit ant manęs. Man jūsų asmeninės tragedijos nerūpi. Išpidufilint vyrą kokį. Nes privartavimai dinktų iš viso, o vyrų negaila. Koks skirtumas? Šitas labai nes moteris negali būti pedofiliam prieš berniukus ir vyrai... Tai sakai, jeigu išprivartautum bičą, tada iš vis privartavimai. Nes vyrai jausmų neturi šito vietoj. Tai. Vis tiek visuomeniai nerūpi, bet dinktų visi privartavimai. Taip, šitą tai tikrai pasiimčiau, apsiimčiau. Bet tu galėtum išprivartauti bičą. Tik dėl to, kad nebeliktų prievartavimo. Okay. Bet prieš tai buvau sugalvojęs, kad pasiskolinčiau didelio sumą pinigų, kad Paulius tik nebesiskolintų tas bičius. Okay. Aš jau praradęs. Praloštum skolą kažką. Jo, okay. Skolą pravo. Okay. Aš nežinau, kiek čia nusikaltimas, bet turbūt yra, jeigu iš darbo išmeta. Nu, blema, bet čia, žinok, jis nėra teisiamas, nėra nusikaltimas. Nes tenais tai atsakė, bičias sakė, aš meluočiau teisme. Pamėluočiau teisme, tipo tą perjury padaryčiau. O, šitas geras. Ir tada žmonės nebegalėtų meluoti teisme ir žmonės labiau pasitikėtų teismų sistemą. Čia geras. Irgi. Toks buvo atsakymas, kad žmonės teisės jau pasitikėtų. Čia geras. Ne, čia yra tas big brain momentas. Taip, jo. Čia labai geras sakymas, jo, šitas man patinka. Šitas geras. Taip. O tu savo variantą net... Ne, nu tai aš manau mano VMI variantas neblogas. Tai. Ne, labai geras. VMI labai geras. Na. Nežinau. Kažkaip tas vaikas mighty fine atrodo. Nežinau, kažkaip taip... Vupliat. Vardan visų vaikų. Tai kažkaip, nežinau. Nu, aš tipo žiūriu į savo sunieną ir galvoju, nu, nenorėčiau, kad jam taip nutiktų. Tai kokį randominį. Iš Malaizijos, kokį, vapšė, koks skirtumas. Mak, mak, vartas būtų. Džang, mak. Biški ten kažką, vyno įpilčiau, viską mes ten... Vyno įpilčiau, jam... Pažiūrėtume filmą, nu, tipo, kur aš, žinai... Viskas cool būtų. Bet žiūrėk, nebėra molestinimo, nebėra... Nieko nebėra molestinimo, tiesiog bažnyčios... Staiga observatorijom pataptų. Staiga nieks kunigaistės nori būti. Jo, staiga bažnyčiose. Jo. Tu ką, kokia nauda man iš... Jo, ir visi kunigai, ir visi kunigai. Vidury, ir jie... Jo. Man jo. Nebėra jokio tolko. Daro mokyklas. Aš nebetikiu. Jo. Staiga pradėtų mokėti mokesčių. Bažnyčios. Ir čia tik dėl to, kad aš kokį vaiką vardu Ongbak. Biški ten, tipo, žinai.
Neskaudžiai. Net eiktų ten, baigtų. Ten man labiau skaudė, ne jam. Įkando. Aišku, blė, ten slavo vaiktų. Matku Bože, ką tu čia? Kam čia? Oh. Dar kitą rytą paskambintų. Nu, iš vis, mandagiai viską paskambintų. Ta prasme, aš... dar kitą rytą nuvežčiau normaliai, pamaitinčiau. Jis gyvenime neišgyventų tokios geros dienos. Jisai turėtų visą likusį gyvenimą siubuot valti, kad iš jos vanduo išsihujarintų. Ten... O aš jį nusivedu į viešbutį, blė. Ten būtų trijų žvaigždučių, Ibis. Ibis viešbutį. Ibis viešbutį. Su kontinental pusryčiais. Kur būtų cukraus pudra apibarstyta bulkutė ir pusryčiai ir viskas būtų. O, net skauda visus. Nu ir jam skauda. Skaudėtų. Ausis jam skaudėt? Nu, ką tu planuoji daryti? O, šitas dėdė, jamgi Trump 5. Tai čia tarp manęs ir mažojo linglingo yra jau viskas. Kur jūs net nesusirūpintų, bet jeigu kažkoje trečio pasaulio paimčiau, tai jūs ten, jūs mėgotumėt nykščiukų burnytai kitą dieną, kaip ramybėj. Tiesiog su rausvai žandžiukais. Vaikai plikais pimpaliukais po gatvę lauksytų ir nieks jų nečiūptų. Bet tu esi tada teisiamas už išprievartavimą vaiko. Ir ak, kur tai landė? Šiaip nėra, kad ten... Nėra, kad jie teismo neturi. Jien ten... Pas jos teismas yra, kur sudegina popierių. O ne, Tailande nėra baudžiama už tai, kad tu esi homoseksualus. Arba... Ne, tai aš negėjus. Ta prasme. Ar bachūras. Bet tai berniukas. Eik, tu čia nesiskaito. Čiagi, kaip dabar vyko protestas dabar prie Seimo ir ten atvarė kažkoks dėdė. Ir ten buvo, kur celofanas atvarė ir laipėjo ant šitos. Ant... Jo, celofanas, nu žodžiu, visi. Kur buvo LGBT 17 žmonių mitingas. Buvo LGBT mitingas. Ir atvarė celofaną su Hebra, su trispalviam. Taip, ir tada vienas bišas klausinėjo visų LGBT rėkavo klausimą, ta prasme. Jeigu tu pasimyli su, ne kaip ten, jeigu tu pasimyli su bičiu, tai esi gėjus, o jeigu pasimyli su vaiku, tai tu gėjus ar pedofilą. Kažkaip taip. Jo, buvo ir jis non-stop klausinėjo šitą klausimą. Tai čia atsako į tavo šitą. O kaip susiję homo... Tipo... Ne, tai niekaip čia jo. Niekaip, čia yra, jo. Okay, kadangi jiems tai yra apskritai apstolygus dalykai, okay, tai jie klausinėjo koks skirtumas. Got it. Okay. Taip. Net, tai va, tai. Sunku mąstyti kaip. Jis maždaug norėjo prigaut, kad jeigu esi gėjus... Nu, jis norėjo prigaut, kad jeigu esi gėjus, esi pedofilas. Nu, čia toks buvo trik klausimas. Iš tokio didelio dėdės su telefonu. Kuris aišku, buvo šitam, su to atverčiamu to dekliu. Jo. Pas jos visą laiką hujanas mobilkas būna, ten trikampio formos. Kaip iš ofiso, visokie, kur ten, bliat, aštuoneto formos ir ten atsisuka viršus ir čia užsideda, bliat. Jo, o filmuojas iš to galu kaip projektorių. Jo, kur tipo linglingo kažkoks telefonas, what the fuck, iš Baltarusijos sūnus parvežė. Iš bitkoino nusipirko, kad valdžia nesektų, nu žinai. Jo. Nu, visi ten tie. Tiesiog, aš absoliučiai, aš plėjančiau į tai, kiek toli yra nuo Lietuvos, kad lietuviai tiesiog... Nu, kur ten, koks skirtumas ten, taifūnas ten, koks skirtumas ten, žemės drebėjimas, ką mes ten dabar? Taip, kiek iš jūsų žinot, kad dabar Maui sudegė žmonių ten, chatos ištisos? Aš žinau, nes, nu, žinau, ne. Jo, bet niekam nerūpė. Bet šiaip, niekam nerūpė. Taip, jo, aš žaiščiau ciniškai šitą dalyką. Ouch. Absoliučiai, nes aš tai visus šitos, aš ten tuos seku. Paminigi, kai tas paskendo tas laivas su tais milijonieriais ir buvo didžiausia tema tuo metu visam pasaulyje, o 5 dienos iki tol užsimušė pabėgėlių kateris su ten gal 100 žmonių. Ir visi mirė, ir, tipo, ir niekada nežino. Nebuvo, vapšė niekam nerūpė. Jo. Bet, tipo, 4 milijardieriai po lygiai 5 dienų numirė su tuo, ir, tipo, that's the biggest thing. Taip. Nes niekam nerūpė. Ir visi žinojo iš karto. Jo. Aš taikyčiau iš žmonių blind spotus. Šitas tai absoliučiai. Nu, šitas yra žiaurus, bet, tipo, targa realybė. Bet, true. Bet. Taip, nu, taip, pasiaukočiau. Ok, šaunuolis, labai gerai. Kaip sakoma, tip of the hat to you, sir. Wow. Pirma apie tai Monika pagalvoja, žinai. Bet jo, čia visų pirma reikėtų tai adresuoti. Aš pagalvojau, kas yra mano galva žiauriausias nusikaltimas. Tau reikėtų tą žiūrkę iš savo mokyklos užbūlinti, kad būlinimo nebebūtų. Va. Čia yra nusikaltimas. Čia yra nusikaltimas. Suvizduoju, kokia visuomenė užauktų, tada visi protingi užauktų ir pasitikint savim ir nebūtų tokių... School shooterių nebebūtų. Jo, iššaudo mokyklą. Prašau, jeigu tu atvarytum ir iššaudytum mokyklas, tai Amerikoje išspręstum vieną didžiausią problemą. Vieną šulę, kokią lievą. Tiesiog, koks skirtumas? Gerai, define lievą šulę. Nu, tokia, kur ten...
Kur himną dainuoja rugsėjo pirmą, žinai, nu tie ten? Kur himną turi? Kur 13 mokinių ten, mokytoja viena laiminga atsidavus savo darbą. Reikėtų pavažiuoti kokią apylinkę, ne? Kur, jo, nedaug, jo. Kur nedaug vaikų. Kur viena mokytoja, kur jinai visiems vaikams kaip mama, tokia, žinai, mm-hmm. kur visko moka tokia, kur padaro, kartu ir valgį daro tiem vaikams. O gal šitą labiausiai gaila būtų, ne? Ne. Ne. Bet jis skulšiukai dingsta. Nėra tiesiog daug slaukių. Bet vėlgi ganėtinai toli nuo mūsų, tai gal. Čia absoliučiai. Jo, jo. Tai kad čia Lietuvoje užtektų, nieks neatsimintų. Koks skirtumas? Matyk, kiek mokytojai gauna. Ne, Monika turėjo minigą šitą problemą, mūsų neliečia. Dabar mokytojų streikas be to yra. Jo. Vieną tiesiog. Tik dėl to, kad išvengiu, nereiškia, kad pritariu. Tai faktas. Visiškai. Čia yra vadinamasis nepritarimo juokas. Čia yra puikiai žinomas. Mes apie tai praeitai laidai. Čia yra juokas, kai tu žiauri nepritari idėjai. Toliau tęsiasi mūsų klojimo kanalo Discord'e vykstantis dalykas, kur mes jūsų prašom įvairių istorijų, nes mes esame nepakankamai talentingi sugalvoti turinio patys savo. Tai skaitom, ką jūs mum parašot. Jojam ant nugaros. Jojam ant jūsų raumeningos nugaros. O jeigu rimtai, jūs mum rašot visokius įdomius laiškus, istorijas ir panašius dalykus, o mes, kad neliktume skolingi, darom tokį unikalų dalyką, mes geriausiai parašiusėjom arba parašiusiai dovanojam Kalnapilio nealkoholinę dėžę, kad be nieko nelikt. Tai jau padovanojam Žaibui. Buvo netgi pats fiziškai atvaręs. Padovanojam. O dabar vardu Nikas... It's Ronnie G. Žaibas tai čia tas, kur turi Britvan pasenamėje kažkur? Jo. A, jo, pamanu Žaibą. Britam. Gerai, Ronnie G. Taip, Ronnie G. Ronnie G. Ir jis ten gavo kažkaip labai daug apvautų laiko, ne? Kiek čia jisai? Jo, duvam du žvengiukai, šeši paprasti žvengiukai. Karo čia, jo. Whatever, kaip čia. Aš nesinaudoju. Skrolinimas veikia taip pat visose aplikacijose. Tai čia buvo, koks buvo gėdingiausia vasaros istorija. Okay. Gerai, tai paskaitom šitą, gerai. Padovanojam ir tada duosim zadanie kitam kartu. Aš labai matau daug D raidžių. Gerai, labai jokinga pasakyti. Gerai, Liepos pradžioje buvom su draugais ir draugėmis prie ežerų. Taip. Orai pasakiški, šaikelė susirinks irgi smagi. Gamta, grynas oras. Šepetišnioje viskas gerai. Jo. Ko daugiau gali reikėti. Taigi, dauguma važiavo poromis, tačiau buvo ir kelios merginos bei keli vaikinai, tarp jų įskaitant ir mane, kurie neturėjo... Ar vis dar nesuprantu, ar pana ar bičas tai yra. Vis dar neaišku. labai geras writing skills, ar neaišku jo. Ar tiesiog buvo be antrųjų pusių. Kurie neturėjo, ar tiesiog buvo be antrųjų pusių. Okay. Čia svarbus momentas šiaip. Game of Thrones momentas. Okay. Na ką, pradžia, tai kaip ir pas visus manau. Žvengutis. Visi suvažiavom, pradėjom ruoštis, išsimaudėm, atsidarėm po vieną šaltą aliumbo, pradėjom statytis palapinės, ruošti medieną laužams ir grilimui, baba. Eigoje, kas buvo nepažįstami tarpusavyje, susipažino. Aš taip pat susipažinau su merginomis, tai čiūvas, kurių nepažinau ir viena iš jų man krito į akį. Visiems besimaudant ežere, man karts nuo karto dirk stelnant akės kampu į ją vis matydavau, kaip ji taip pat vis pažiūri į mane. Saidaina visą laiką. Saidai! Bombastic! Bombastic saidai! Na ką, diena vis smagin ir smagin. Einant link vakarėlę, užkūrėm didelį laužiuką. Susėdom prie jo, valgėm, geriam, žaidėm, juokiamės. Niekas taip gerai nepersakė. Ir bendravom vieni su kitais. Su temus kai mažiau šviesos, daugiau drąsos. Pagal tai, kaip tu skaitai, mano galvoje jie padarė seksą jau 5. su tavo skaitimo maniera jie jau fucking been doing it all this time. Mes ten einam, manau, žinok. Gerai, tęsk. Anyway, pamečiau, palauk. Ai va, daugiau drąsos. Alkoholis irgi, žinoma, daro savo. Staiga, ta mergina, kuri man krito į akį, atsisėdo šalia... Oi, akumuliatorius baigia išsikrauti. No! Palauk, gerai. Gerai, palauk. Atsisėdo prie manęs. Monika. Palauk. Gerai, ta mergina, kuri man krito į akį, atsisėdo šalia manęs ir su ja mes pradėjom daugiau šnekučiuotis. Aha. Bandydami daugiau vienas apie kitą sužinoti. Right. Laikui bėgant toliau, mes su ta mergina jau nebeslėpėm susižavėjimo vienas kitu ir vis labiau darės viskas romantiška. Okay. Galiausiai atėjus
giliai nakčiai. Mes vis dar beveik visi buvome... Kokį Harry Potterio fanfictioną skaityti. Visi buvome prie laužo. Kiek galima tampyti, kiek... Jo, yra etapas vienoje. Yra diena ir naktis. What jo raumeningijos akis. Raumeningijos akis. Klikstėjo prieš laužo šviesą šokančią ant jo žandų. Nes yra vakaras, yra naktis ir yra gili naktis. O, jis, gerai, taip. Gerai, anyway. Galiausiai atėjus giliai nakčiai, mes vis dar beveik visi buvome prie laužo, daina linksminamės, kol staiga jį griebė mane už rankos. Ai. Ir tyliai man... Atencionė tik tokia. Ir tyliai man sušnabždėjo jausi. Oh my god. Gerai, gal tu gali tai sušnabždėti į mikrofoną? Aš nematau, žinok. Aš tavęs noriu. Oh, hell yeah. Aš tai prašau. Nes aš žinau, kad būtų patėm, nes... po to mane samplinę ir pardavinėjo. Būtų parduotas. Fartbegas. Ja. Mano šitas būtų nevertingas, bet to, kad poros tūkstančių eurų vertas. Tai va, okay. Viskas eina gera linkme. Sutinkam? Sutinkam. Žiūrė. Mes dviesi nuėjome už palapinių gilyn į mišką. Aistra bei svaigulys užvaldė mus ir mes pradėjom laižytis kaip pasiutę. Tada iš karto sekė seksas. Bet čia nesmė. Čia nesmė. Čia nesmė. Čia nesmė. Aš tau visą pasakojai. Aš viską iškirtau. Tai nuo čia reikėjo ir pradėti istoriją. Ir žinai kaip, visas šitas turėjo būti, tai žodžiu, pisamės miške. Jo. Ir tada visas tas dalykas. Bet aš turėjau. Čia tiesiog turėjo būti. Dėjom kaip kralikai miške, bet nesmė. Dot, dot, dot in mano pusėse. Žiūrėk. Tiesiog turėjau būti. Į vienu žodžiu, vasarą, pisamės miške ir tada turėtų būti paskutinė pastraipa. Palauk, bet aš lygiai taip pat pasakau istorijas. Matosi, nes atrodo, kad čia tavo, tu tai pasakai, lyg tu žinotum šitą istoriją bent 5 kartus. Ne, tikrai visiek pirmą gramatą. Nu gerai, ir ką toliau? Seksas. Seksas, neįdomu toliau. Okay. Galiausiai apsukau ją, jis įsikabino į šalia buvusią pušį, o aš ją paėmiau iš galo. Aha, okay. Tiek mes irgi beveik supratome. Artėjant kulminacijai. Atėjo kokia nakties stadija? Gili-gili naktis. Čia jau gili-gili naktis. Gili-gili-gili. Altorio šešėlį, toliau. Artėjant kulminacijai, aš įlipau į kažką su basa pėda. Okay. Bet variau iki galo. Okay. Ir bebaigiant ant jos... Aha, aš džentelmenas. Džentelmenas. Čia gamtos. Kur tiesiog dviesi išeina į mišką, visi prie laužo girdis. Nie. Ir tiesiog. Iš miško girdis, jo. Oida, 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 oida. U, kai gerai. O, įdomu, o kur Marius su Aiste? U, kai gerai. Laikykis už pušies. U, kai duodi. Man trūvai kažką tai lipau. Apsisok iš galų. Ai, ai, ai. Žinauk šitą, nepyk šitą papasakus, labai dėžiais nealkoholinių norėtų. Šitą deckordį parašyti. Nėra geriau tiesiog naiti į pardę ir nusipirkti. O nėra geriau tiesiog, pavyzdžiui, daryti seksą palapiniai. Bet gerai skaityk. Nu. Gerai, pušelė jo. Jo, Nieks neklausia, kaip pušelė jautėsi, gerai? Jo. Iki galo. Ko nori pušaitė. Ko nori pušaitė. Jo. Bebaigiant ant jos, aš supratau, kad įlipau iš šūdą. Jos? Nes, ką? Kieno? Nes pradėjo nenormaliai velti. Aš taip suprasiu. Reiškia nenormaliai. Kažkai Remis rašė šitą istoriją. Aš taip pat jums. Bele, koks bauginis šūdas. Nenormaliai. Kažkokį tai šūdą galiu buvau, bele, kaip velti pradėjo. Nenormaliai. Pakeliu bareikio albumą. What the fuck? Jeigu okay. Tai baigsis istorija, aš išpirsiu kompą. Čia, žinok, mes esam ties vidurių teksto. What? Gerai. Aš to turiu išvaryti. Gerai. Prašau. Pradėjau eiti link ežero, galvoju, dzin, nusiplausiu tą koją. O pana paliko kaip džentelmenas. Jo, kaip arklį pririšta prie ežero. Tiesiog jinai taip stovi ir taip... Tu tualetinio popieriausi čia, gerai, aš čia palauksiu. Čiupas vandenį, va tai va, maskatuoja. Viena koja bliškena. Pičias braido po ežerą. Ar jis stovi pasilenkti, laukia tualetinio popieriausi pasivalyti. Bet jį bent pabaigė prieš šydamas. Jinai? Aš nemanau, kad jinai baigė. Aš nemanau, kad jinai baigė. Tai tikrai pabaigė. Gerai, eidamas pro palapines, netyčia užminiau ant draugo palapines.
pinės ir ištepliojau visą šoną. Okay. Kaip galima netyčia užlipti ant palapinės? Nu, čia laisvai, laisvai. Ant palapinės? Taip. Kokio aukščio ta palapinė? Ne, tu pastatai ant krašto ir tu netyčia taip koja į išėjimą. Šimtą kartą. Okay. Jo, jo. Šimtą kartą. Gerai, nusiploviau kojas, grįžau prie laužo, kažkiek dar pabuvom ir nuėjau miegoti. Jis pamiršo, kad su moterim... Ta pana taip ir liko. Jis dabar dar ten stovi. Palauk, nu taigi tęsis istorija. Legenda sako, kad... Atsikėliau... Jis dar laukia to ledinio popio. Atsikėliau ryte palapinėje su ta pačia panele. Šiekas mane labai stebė. Prašau, what the fuck. Išlindau, nuėjau šokti į ežerą. Atsidarėm su draugais alaus, pusryčiavom, juokėmės. Ir staiga vienas iš draugų pradeda nenormaliai išvengti. Visi klausėm, kas buvo. Mes irgi klausim. Jis sako, pažiūrėkit, Šaro palapkės šonas visas šūdinas. Daug žvengų. Šaras sako, man vakar nuo šašlų ar nuo kosų suko nejokingai vidurius ten už palapkių miške pridraskiau, bet tiksliai ne ant savo palapkės. Aš jau savo šaudą pažįstu. Aš jau pažįstu, kur aš jį palikau ir tikrai ne čia. Pridraskiau. Žodis geras, kaip partosi dabar. Kaip į tūliką padraskį. Kaip į drifto trasą, blė. Einu šert. Pridraskė. Kur... Nu, bet, gerai. Bet tiksliai, kad ne ant savo palapkės. Tikrai jau matau. Ir dar daugiau. Ir savo šūdą atpažinti. Ir dar taip velia tas šūdas. Prašau, nu. Okay, nu. Gerai, paskutinė pastraipa. O vienam draugui... Ar tikrai, aš tai nenoriu, kad šitas baigtųsi. O vienam draugui aš ryte buvau papasakęs, kokį nuotykį užturėjau šią naktį, smulkiai iki detalių. Ei, come on. Net ir apie mano įminimą į tą šūdą, bet nesakiau, kad užlipau ant kažkieno palapinės. Pamatęs tą šūdą ant Šaro palapkės, jis pradėjo nenormaliai žvengti, nes... Nenormaliai. Nes viskas suprato, kad ten aš iššūdinau tą palapinę, negana to, pasirodo, jis šaikeliai. Šaikeliai irgi jau papasakojo, kad aš naktį su tą mergytę ten miškelį užjudėjau ir galiausiai visi bernai žvengė supratę, kad Šaro palapkė ištepta pačio Šaro šūdais visą likusį laiką mano kličką buvo šūda pėdis ir tai yra mano pati gėdingiausia šios vasaros istorija. Man atrodo, kad šita gėdingiausia istorija yra pagražinta viso tą dalimi, kuris darė seksą. Man atrodo, jo, man atrodo seksą nebuvo. Jo, aš man seksą saut. Jis nuėjo pamyšti, įlipo į šūdą, grįžo užminę ant palapinės. Bet kadangi nu, čia jau labai gėdinga, tai viską pagražino to, kad bent jau paną paturėjo. O, Jėzau. It's Ronnie G. Ronnie G. Ronnie G, baby. O, sorry. Tu ką, sveikinam Ronnie G. Su tavim jau bus šiuo metu jau susisiekus Tautė. Jau senai. O jūs mum dabar rašykit į Discordą, mato čia nais linką, arba dar geriau jis yra mūsų video aprašyme. Yes. Junkitės prie jo ir rašykit savo gėdingiausią istoriją susijusią su gyvūnais. Su gyvūnų gėdingiausią istoriją. Kaip kad, pavyzdžiui, tas kartas, kai aš pirmą kartą atsivedžiau į šitą mūsų studiją sušį ir jo pirmas dalykas buvo, ką jis padarė, jis įbėgo. Čia ir čia prišiko. Like he owns the place. Tiesiog bėgo, koja atidarė duris, Paulius net nespėjo pasisveikinti. Ne tai, kad ten ant linoleumo, po stalų dar. Ne, va čia, jie va čia, prišiko. Į vidurį šitą ir tiesiog galkutę padėjo. Jis pasakė savo nuomonę apie podcast. Jis iš karto tipo, va, kambariokai. Tai ką, ačiū labai Ronnie G. Už puikų pasidalinimą. Koks ten Šaro šūdai šūdapėdis su šešiais žasyčiais. Šaro šūdai šūdapėdis su šešiais žasyčiais. Tai va, tai fainai ir dovanojam tau ir dovanosim ir kitiem. Labai smagu, papildot mūsų kontentų. Ačiū yes, labai. Labai, labai. Gerai, karočia, tikit ateiviais. Sena jau. Koks atsakymas? Sena jau, vis tiek nebe tas. Ne, aš jau. Kada pas mūsų ateivių atsiras? Dabar Meksikoje... Meksikoje nesirado ateivių? Kūnelių. Seni, taigi ten kažkoks miltais apibarstytas, deep fryintas tas ateivis. Ten yra tiramisu piragas. Kur guli. Matėjai tu tą tiramisu memą. Mačiau, jo. Aš nemačiau nieko. Meksikoje atseit rado ateivių kūnus ir juos rodė per teliką, o jie atrodo, gal ekrane, kur atrodo kaip milčiukais pabarstytas. Seni, juos pristatė parlamente. Jo. Jų parlamente. Tokie guli, žinai, apibarstyti. Jau yra skečiai apie tai, kaip jos, kad Kinijoje atidengia ir ten valgyt pradeda. Jo, kur griebė iš karti. Ir valgo ir ten iš dantų plėšia. Jo, aš šitą mačiau. Tai va, tai ateiviai... Ne, pala, sorry, rimtai ne? Čia vienu momentu prieš kas dvi savaitės buvo the biggest news. Ne. Kad Meksikoje vy parlamente atvarė bičai ten su skafandrais ir visko ir tipo, šiaip tai jeigu ką, mes turim actual extraterrestrial, nu tipo atvykusių, ne žmonių formų
nu, čia ateiviai, tipo, ir tokiuose atnešė juose tokiuose karsteliuose, sarkofaguose. Jo. Atvėrė, visiems parodė. Jo. Ir tokie mažiukai, va, tokie ir tokie jokingai atrodantis, ir tipo, ir tipo, nu čia nuskambėjo šiaip ir visą pasaulį šitas, ir NASA, tipo, NASA sako, tai gerai, duokit mums tos kūnus ištirti, ne, jūs, ne, tipo, negausit, jūs čia sušiksit viską, ir šiaip čia jūs patys apsišaukeliai, ir tipo, čia buvo dalykas, ir iš to buvo labai daug memų, kad ten karočio tiramis, nu, kad tipo rodo tą, pradeda pjauti ten piragas, ten bičas va, polė valgyti jį, nu, ten daug labai mėmų iš to buvo, bet rimtai šitą nepamėgė. Jo. Kaip tu, Monika, žiūri ateivis? Apskritai ateivių klausimą. Kada yra, nėra, atsiras? Aš žinau tik tai tą faktą, kad yra išsiųsta kažkiek tai albumų muzikinių į kosmosą. O tavo yra išsiųstas? Kol kas ne, bet šitas norėčiau, kad būtų. In progress. In progress. Bet kad, tipo, rastų aukštesnės, žodžiu, whatever. Ateivis ėdė. Man Monika X Factory labiau patiko. Jo. Ir kad jie, tipo, rastų... Ford Bagger tampa iš karto. Ir, žodžiu, susidarytų nuomonę apie žemę iš muzono. Tai ten yra Beyoncé albumas, yra Lady Gaga. Tai čia 90-ais, ankstyvais 2000-ais... Pusė sci-fi kino buvo pastatyta ant šito premiso, kad mes išsiuntėm žinutę į kosmosą ir kažkas ją pagavo ir grįžta. Mm-hmm. Taip, Contact, visi filmai, Pixels buvo tas pats irgi ten. Ja, ja. Išsiuntė žinutę sugrįžta po to. Žaidimus išsiuntė. Išsiuntė žaidimų ten konsolė. Bet kaip tu manai, mūsų timeline'as nusimato? Po metų pamatysim ateivį, vapšė nepamatysim. Aš kaip manai, ar mes dar savo gyvenime pamatysim ateivį? Aš norėčiau. Nu, aš asmeniškai esu tos, nu, aš manau, kad ne, jeigu man reiktų statyti pinigus, sakyčiau, kad nepamatysiu. Aš per savo gyvenimą, nu, ką žinau, nu, čia toks dalykas, kur, nu, čia totalus absoliutus spėjimas, bet mano požiūris į tai yra, esu sakęs kažkur kitam patieste, kad aš žiauriai norėčiau, aš labai noriu tikėti, kad yra ne šiaip gyvybė, nes gyvybė tai mikrobai yra, bet, pavyzdžiui, intelektuali, kaip ten sako, intelektuali, protinga gyvybė. Jo. Kažkur, nu, šiaip norėčiau, nes tiesiog tas man premisas visai gal smagiai atrodo, taip. Norėčiau tikėti, bet ir tada yra du tipo aspektai. To yra ateiviai ar ne, nu, tipo tokios tezės, gal ne tezės, kur tipo iš vienos pusės man yra, aš manau, kad yra labai nesąžininga manyti, jog viso visatoje mes esame vienintelė protinga gyvybė, nu, tipo, man tai atrodo tiesiog gana, nežinau, savo naudį, nu, tipo, kad mes, vat, mes čia esame vieninteliai tokie, va, kur galim čia kažką protingai padaryti. Iš vienos pusės. Iš kitos pusės yra ta teorija, tai yra ta priešinga teorija, bet greičiausiai, kad ta protinga gyvybė yra kažkur taip nesveikai toli, kad niekada mes nesusidursim jokiam timeline, nesustiksim. Bet iš kitos pusės tada yra ta teorija, kad, tipo, nu, tiesiog mūsų pasaulis ir mūsų esybė ir visa šita gyvybė yra antiek tiesiog mega turbo super kosminis atsitiktinumas, nu, kad į vieną vietą suėjo tiek elementų, kurie leido mums būti, kad tipo, jo, mes tiesiog esam vieninteliai, nes va tas atsitiktinumas, tarkim, įvairių medžiagų atsitiktinumas vyko milijardus kartų daug skirtingų vietų visatos, bet va tik šitoj išėj buvo visi tie reikiami komponentai, kad šita gyvybė būtų. Tai va tarp šitų dviejų aš ir esu, ir tipo, aš norėčiau, kad būtų ateiviai, bet nu, aš manau, kad jeigu yra, tai kažkur nerealiai toli ir mes jų niekada nesustiksim. Va čia mano tokia teorija. O aš manau, kad jie tiesiog netvaro pas mus specialiai. Mes esam visatos Kaunas. Žmonės taip, mes nevažiuoja per jį, jeigu nereikia. Pas mus tiesiog priskrido ir ai, fuck, pas jos Trumpas yra US prezidentas, fuck this. Tiesiog Ohio, absoliučiai. Atvarė į Ohio, ne, fuck this shit. Ne, fuck this shit. Kur žmonės mato, kaip mes tik tokius šokam. Kur žmonės virš žemės kraido, kur jiem nebereikia nei maisto, nieko. Jie visom bendram consciousness'e tokiam, visi sujungti, kur visi vieni kitų jaučia. Lyties nėra jokių tenais, žinai. Ir tada pažiūri pas mus. How many genders are there? I don't know, just got here. O pas mus, Seimo langus daužo. Pas jau čia seniai neklausimas, tipo, jiems šiandien nerūpi. I don't know, just got here. Barbarai tokie. Jo. Yra filmas Ad Astra, nežinau, ar žinot, su Bredu Pitu. Aš labai mėgstu filmus, kuriuose nieks nevyksta. Nu, kur žiūri ir ten niek. Ir Bredas Pitas, tiesiog. Jo, ir Bredas Pitas, jeigu Bredas Pitas arba Ryanas Goslingas ir filme nieks nevyksta, man žiūri patinka. Aš tada guliu, va taip, ir aš tiesiog. Nu, at, pavyzdžiui, yra... Toks Drive patinka, ne? Blade Runneris. Blade Runneris, ten tikrai nieks nevyksta. Ten įvyksta du dalykai.
Ne, ten realiai niekas nevyksta. O visa kita ten niekas nevyksta, ten šneka tiesiog. Ir man žiauriai patinka filmai, ypač sci-fi, kur niekas nesiteko, tu sėdi ir what the fuck. O du nevyksta kas nors filmai? Irgi, niekas nevyksta. Ten tiesiog sėdi ir tai kirminas kažkoks išlenda, bibi žino, ta kirmina ten šneka. Ten politika, ten mergina. Ateina boba tatuiruotų veidą. Ten jis strateguoja kažką ateičiai. O aš ten žinau tą istoriją visą jau seniai, ten aš tos... Bet tu čilini film. Aš žiūriu, man ofigenai, man žiūriu. Aš man toks yra kaip sensorinis toksai, ir aš tipo, aš tiem filmam 10 IMDb duodu visą laiką. Man žiūriu, patinka, kad nieko nevyko. Gerai, tai Adastra. Tai va, Adastra. Ir Adastra, sorry, išspoilinsiu visiems, jeigu ką užsikimškite ausis. Adastra yra filmas apie tai, kaip nėra nieko aplinkui mus. Tiesiog Hebra kolonizavo... Mėnulį, pravarė Marsą ir galų galia vienas nuvarė ten iki Neptūno berods ir ten pasistatė kažkokią anteną ir dabar iš tos antenos ten emitina kažkokius dalykus ir tiesiog nėra nieko. Tiesiog taip gavosi. Viena iš tikimybių teorijų, kad tiesiog nieko mūsų, už mūsų jo. Visatos ribų nieko nėra. Tai aš sakau, yra šita teorija. Ir va tokia tiesiog liūdna, biški nihilistiška, bet kartu ir labai viltinga dalis, kad žmogus, kuris ieško tenais tos šitos gyvybės, yra įtikinamas... Nu gerai, visiškai nespoilinsiu, bet jam yra pasakoma, kad senė, tu ieškai prasmės tolumoj kosmoso, kai iš tikrųjų jinai yra žemėj. Ir ten šeima ir panašiai. Ta prasme. Tada turi į mažesnį į tai jau dalį, tai toks tai vat, Adastra. Labai siūlau pažiūrėt, jeigu mėgsta chillint filmų metu, nes man labai, nes man kai daug visko būna, ten žinai, Expendables 4. Jo, žiūrėjau, kine, tarp kitko. Pizdės, kaip, koks blogas, kaip patiko. Ta prasme, 1.5 vertė. Ahujienas. Žiauriai blogai išverstas buvo. Žiauriai, beraštiškai, o dieve tu mano. Kur tu, nu, ta prasme, Google Translate'as išvertęs, matosi. Tiesiog įmesta greitai ir sudėta, belė kaip. Pohai žiūri. Mes žiūrim, filmas blogai suformatuotas. Tai reiškia, kad ekranas netitinka filmo tikrojo formato ir nusikirpia kampai. Nu, tipo Stallone, stovi be ausies vienos, žinai. Ir aš žiūriu kine, ir aš čia žiūrėjau, nes aš kartais pasidarau savo tokį asmeninį su savim deitą, aš pavyzdžiui sėdžiu, aš pist nueinu į kiną ir pasiemu pirmą filmą, kurį rodo. Tiesiog bet kokį, ten lietuvišką rodys, belė kokį, tiesiog nusipirku bilietą, nusipirku popcornų ir žiūriu. Ir žiūrėjau, ir šalia manęs sėdėjo dėdas, kuris žiūri į šaibiną visą laiką. Senis, kuris tiesiog... Fartbegeris. Jo, Fartbegeris. Mano kolega. Šaudė. Tavo fanas. Tai va. Ir tai vat šitas tik biškį pagadino, bet šiaip tai labai patiko, labai labai jokingas blogas. Tai sakau, tai yra ta teorija, kad jau, nu, tiesiog taip išėjo visas tas atsitiktinumas, kad tik į mūsų, tik mūsų čia erdvėje sprogo visi tie reikimi, nu, suėjo visi tie reikimi dalykai ir tik mes čia esam gyvybė. Tai yra ir ta teorija. Tai yra kažkoks komiksas apokalipsės scenarijai, kurį vairūs. Tiesiog apokalipsės scenarijus numeris ten kažkiek. Nu ir ten skirtingi apokalipsių scenarijai. Kaip gali įvykti pasaulio pabaiga? Ir viena, pavyzdžiui, pasaulio pabaiga vadinasi Everyone Gives Up. Visiems pohui ir visi tiesiog atsigulo ant žemės ir guli. Tiesiog visas pasaulis nusprendžia vienu metu. Ir tada visa infrastruktūra sugriuva. Visos užtvankos sugriuva, užsikemša. Nes ten berods užtektų savaitės, kad pizda būtų mum. Kad mūsų, nu, tipo, neprižiūrėtų mūsų. Nieks nieko nedaro. Ne. Jo. Ai, aš mačiau per Discovery buvo šitas, kad kas atsitiktų, jo, kas atsitiktų, jeigu staiga visi žmonės, tipo, dingsta. Ir mūsų esama infrastruktūra, kad ten blemba savaitė labai čia ilgai, ten labai greitai susiknis. Jo, per 24 valandas jau nutiktų, ten elektros netektų. Labai greit dalykai susiknis. Iš karto, nes viską prižiūri žmonės. Jo. Viską prižiūri ištisos. Jo, kad žmogiškasis faktorius yra, tipo, top visiškai. Absoliučiai. Jo. Tai jeigu ten mes taip pradinktumėm, tai ten kažkaip labai labai greit viskas taip downhill fucking visiškai prasisimėtų. Gamta miestus ten atsiimtų per metus, ten apauktų viskas, nes tiesiog žolės pradėtų visur užaukti, pradėtų gyvūnai grįžti į miestus, nes elektra dingo, nebėra šviesos taršos, gyvūnai pradėtų daugintis, kadangi reikia prižiūrėti dangoraižius ir visokius pastatus, pastatai būtų neprižiūrimi, jų langai pradėtų išbirėti tenais ir visokie dalykai, ir tiesiog gyvūnai pradėtų užiminėti, gamta užimtų absoliučiai ten. Yeah. Metus ar per kažkiek absoliučiai visą. Būtų labai gražu. Krioklys. Jo, atsistatytų ten visokios upių vagos, atsistatytų, kurias ten mes... Tuo vėl būtų Baltijos jūrai. Absoliučiai. Jo. Taip. Nu, ten radioaktyvus izotopas gal taip greit neiškirptų, bet... Nu, vat įdomu su jėgainėm, kaip... Vat, man atrodo, čia didysis blogis būtų, kad jėgainėm... Oi, jėgainės, taip visada, būtų meltdownai ir, tipo, jos sprogtų būtų atominiai sprogimai. Bet kiek daneštų, ten būtų radioaktyvios zonos. Ir o kiek ne, tai ten... Trim galvoms tarnytės laksto. Jo, tai kaip Černobilio.
Nice. Nes tam Černobylį ten žmonės jau su tapkim vaikšto per tos samanas ten. Ir jau, aš ten žiūrėjau, kur ten Hebra, blemba, yra toks čuvakas super sus. Man atrodo, ukrainietis jis yra. Toksai, tokia... Tai šitas mažiukas bulvė. Jo, jo, bulvenosis toksai, kuris ten varo į visokius ten metro tunelius. Jo, jo, jo. Žiūri gerai video pasie. Ir jis yra vienas, kuris varo į Černobylį. Nu, ar bent kelis kartus. Ir jis ten eina per... Nes pati baisiausia ta radioaktyvi emisija yra metalė ir šitos ir samanose. Tipo, nu tai va, samano žiauriai siurbė ir metalas, tipo visi tie metaliniai fūros, tos visos paliktos senos, va ten pizdėts yra. Ir jie ten tų fūrų atsisėdė, dešras valgo ten, tipo, ir sako, manęs ne, tipo, neima radiaciją tada, jeigu daug degtinės geri. Ir jis, tipo, gerai iš bonkės ir sėdi Černobylį, čuvakas. Tai va. Yra toks veikės, jo. Super sus, labai rekomenduoju. Super sus. Jo. Labai jokingas ten. Reaktorių kažkokie atsidarė, kažkada ten yra. Yra video, kuris atsitūpė salų pilą ir taip, daro ir už jo, taip sukasi geltoną lempą, taip ir atsidarinėja reaktorius. Kind of big YouTuberis. Mano Reddit'e kažkada buvo netgi jo screenshotas, kad maždaug aš perku bulves, tos bulves. Ir tada jis, tipo, kažkoks tokio murzinų veido. Ai, ne, bulves lauže. Ir tada jis murzinų veido. Ar tai kažkas tokio, tipo. Visos kitos daržovės, mums reikia specialių sąlygų, kad išgyventi bulves. Ir tiesiog, jo, ir to, to bičio veido. Veido. Jo, teisingai, va, šitas mėmas. Tai va. Aš galvau, kad galima į Černobylį važiuoti tiesiog. Ne, tai galima, ten yra kraštai, kur tu gali nuvažiuoti ten į tą Pripetę, ten gali kažką važiuoti, netgi vyksta, yra netgi šitos kelionių agentūros daro kelionės į Pripetę, bet ten yra ribos, kur tu gali nueiti, nes ten viskas saugo tie apsauginiai ir yra žmonės, kurie iš tikro save vadina tais stalkeriais, kurie iš tikro veda tave per Černobylį. Ir kur tu ten nėra legalu jau. Ne, ten nėra legalu ir yra netgi siaubo filmų, ne vienas apie tai, kaip žmonės pasidaro nelegalias ekspedicijas ir ten randa visokių dalykų ten, žinai. Nes ten labai mėgsta romantizuoti, ten tas supersus irgi. Jis ten kėlėsi per vandenį, va taip, va, neša kuprinę, kad perėt, ir sako, žiūrėkit, kažkas ten eina. Ir jie taip apibūdino, kad matė kažką su ragais ir galvojo, kad tai briedis yra. Bet tada jis atsistojo ant dviejų kojų ir nuėjo. Nu, tipo, nu, ten sakau, ten tu, kiek ten jie prigalvoja, kiek ten yra tiesos, aš nežinau. Bet įdomu. Bet įdomu, labai. Tai va, tai žodžiu, Černobylyje yra ten ką veikti dar. Tai va, tai va pas mus ten Ignalina, kur čia pas mus reaktorius yra? Ignalina, ir viskas? Visagine. Ne, Visagine yra country, tik tai. Kas? Tik tai country yra Visagine. Nežinau, aš žinok, negaliu pasakyti. Visagino atominė elektrinė, ne? Ar ne? Dėl ko mes čia pykomės dabar? Astravo. O Astravas kur yra? Tu žinai, Pauliau, tu politinis žmogus. Tu nežinai apie Astravo atominę elektrinę. Aš geografiškai nieko nežinau. Apie Astravo atominę elektrinę. Aš taip žinau už Pauliau daugiau apie politinius dalykus. Tik visi čia dar pykom dėl tos Astravo elektrinės, kur tipo įgainai meltdownins visiems pizdabus mums čia Lietuvoje. Aš dabar nesigaudau, kuri ten ta viena, kurią Baltarusai nori statyti prie Vilniaus, kita, kurią mes uždarėm, o kita yra... Prie Vilniaus, kur čia visi pyko, kad nu, tai pastatyti čia mums. Aš toj temoje aš tikrai esu visiškai... Supratu. Labai atsiprašau, nežinau, bet jo, ten ne, tiesiog Baltarusai Van nori savo... Van kilu iki Lietuvos. Nu va, tai čia yra... Van kilu čia yra... Čia nieko. Čia yra vienas debesis, nuneš radiaciją iki mūsų. Čia yra, kur nespėtum nieko niekaip. Tai neprisikišti tiek jodo tablečių į subinę, kad tavo vaikas... Tipo Baltarusija, nu čia tipo, net čia toks, nu net ne soft jau weaponas, bet toks tipo, nu vienas iš galios šitų, nu galios žaidimai, nu tipo pasistatyti prie pat sostinės atominė elektrinė, kurią moderuos, fucking moderuos Baltarusija, nu tai tipo, ką mes šnekam? Jo, mes žinom, kad Baltarusija garsėjo savo ten kokybę. Jo, labai aukštus. Stabilia valiuta, gerais rinkimais. Jo, nes tikrai Černobylio problema nebuvo tame, kad korupcija nužudė tą vietą, nes žmonės turėjo blemba... Iš savo pozicijas išlaikyti ir dėl to vaidino, kad viskas gerai buvo. Taip, va būtent. Jo, Astravą, o jau pastatė jį? Ar ne pastatė? Ne, jis ten kažkokioje vis laik būklė yra, kur ten statom. Pastato paskutinę plytą į Astravą įdeda, aš Amerikoje gyvenu. Aš jau padavėjau. Ta prasme, iš mano visas mano tautiškumas dingsta. Aš, tipo... Jo, jis yra visiškai... Vis tiek aš Lietuvoje negaliu gyventi, nes jau vaiką išpisau, tai man... Ką? Išsprendė visos problemas. Jo, aš išsprendžiu problemas, tai žinokit... I'm slow. Ta sekundė, kai Astrave šviesas įjungė... Ten netgi buvo kažkoks vienas disputas, kad, tipo, maždaug, jau ten, nu, kadangi realiai ten yra jų žemė, jie gali daryti, ką nori, plus ten šiaip diktatorius, žinai, tai, tipo, jau netgi buvo tokių, man atrodo, kad, nu, tai gerai, jūs statykit, bet tada gal mes bent jau galim kažką prižiūrėti ir panašiai, nu, ten pakomentuoti. Nu,
kažką, taip, mes savo atsiūsim šitų, taip, galit. Ir ten atvarė, pamatavo ir pasakė, kokius reikia pirkti, nu, ten tuos šaftus, į kuriuos reikia leisti. Nu, ten, vat, jeigu šitos pirksit, taip, bus gerai. Ir jie, taip, jo, ačiū, ir tada, vos ne, ir tada savo įsidėjo. Sen, dėkui, dėkui. Ir, taip, reikia šitos Siemens 1223. Gerai, tai turim... Čiburašką 1223. Turim Čiburašką 1223 šitą dedam. Jo, vat, tok, vat tik tokio, jo. Tai labai smagu. Bielamorskį kanal ir Kamaz. Jo, jo, jo. Kažkokius kartų padaryti. Jo, jo, jo. Baltarusijos Astravo statymas yra ekvivalentas va to, kur čuvakas va taip užsidengęs ir neduoda tau žiūrėt, ką daro. Jo. Pat nafikim čia varyt, mes viską gerai padarysim. Mes viską mokam, jo. Sure, why not. O kodėl pas jūs 5 bokštai turėtų būti 2? Iš kur? Pastovė pas mane yra, pastovė 5. Pas savo bokštą. Savo bokštą. Nubraižinė. Nutrina greitai 2. Jo, tai ten tokia tema pas jos. Ne, aš černobilinis tai nebūsiu. Aš nudegusią odą tai nesidėsiu. Tikrai, net jeigu ir ten labai gerai viską padarys, aš žinokit, aš šalia jėgainės negyvensiu. Nu, tipo, iki darbo pas mane, kiek čia yra, 6 kilometrai, tai čia, nu, tai tipo 3 kartus iki darbo, žinai. O tai negeriau tiesiog į Klaipėdą kur nors ir sukelto, jeigu... O tai kas Klaipėdai? Nu, tai toliau biški. Nu, biški toliau, bet... Nu, tai žiūrint kokią avariją. Jeigu padarai tokią pat kaip Černobylėje, man atrodo, kad neužtektų šitą diapazoną. Jo, ten... Amerika ir jis. Keliaus. Ten jau... Aš pas tėvą į Ispaniją. Su jo sugyventinė. Ten jau, man atrodo, 1000 kilometrų spindulys gali. Giminių. Tai mano tėvasgi Ispanijoje gyvena. Tai kai prasidėjo visi čia, tipo, kai jau čia... Nu, reikalai visokie... Kai Rusijos užpuolė Ukrainą. Jo. Pamėjo visi reikalai. Ne, nu, tipo, jau, tipo, kai užpuolė, žodžiu, Ukrainą, tai aš kažkaip su tėvu irgi šnekėjau, sakau, nu, jeigu, tipo, pizda ir čia, sakau, jau eis hebra, tai sakau, nu, tipo, kažką mąstysim, žinai. Jo, mąstysim, žinai. jo, Spanija ramiai. Ištrino numerį. Tai va. Nu, tai ką, paplėpėjom, ne? Pasikečiapinam. Nu, tikriausiai, jo. Gerai, tai rezumuojant, Monikos koncas pristatymas. Kovo 22, ne? Taip, tamsta. Kovo 22, tamsta. Bet albumas išeina spalio 27. Spalio 27, pamatysim, pasidalinsim social media, kai tavo albumas išėjo. Kas dar? Pauliaus streamus reikia žiūrėti. Mm-hmm. Paulius irgi turi kontribį ir streaminimą. Nustokit rašyti komentarus, kada video. Paulius evoliucionavo į kitą... Į kitą Paulius, tu iš esmės darai tą patį, tik tai tu darai laivo. Tu reaguoji į turi. Jo, šiaip jo. Tu darai jokingai. Jo. Tu matai kažkokias socialinius dalykus, tu jos reaguoji, tik darai laivo, o po to dar ir pamontuoji ir dar į kontribį. Tai žmonės gauna specifinį dar atskirą turinį. Ten jau su visais sprogimais ir memais ir bolsų. Jo. Tai vat galit šitą... Tada jos gali montuoti. Galit tiek ir naujo Pauliaus pamatyti, bet to senojo Pauliaus fiksą galit gauti kontribį pas tave. Jo, čia tai faktas. O kur streamai vyksta? Twitch'e, kol dar ten manęs neužbanino dėl komandos. Facebook marketplace, aš žinau. Su neįgaliais vaikais ir buvom pardavinėjančio marškinius. Nu ką, žinau, gal daug tų platformų. Ne, nu tai realiai arba Twitch'e, arba YouTube'e, nu tipo, bet tiek Twitch'e, nes atskiriau už tai. Ne, Twitch'e geriausia. Yeah. Tai va, tai viskas, ačiū labai, kad žiūrėjot, eikit pas mus irgi kontribį, mes ten turim labai daug turinio, kiekvieną savaitę išeina, padarėm apie drąsių kedį, labai faina su Zimaičių tyrimą, rimtai. O geras. Jo, aš jau... Tik mes čia kalbėjom iš kažkurio konso važiavę, tipo, o atsimenat, buvo tokia istorija apie kedį. Ten yra pizdė. Ir mes tokie, o jūs žinot, kas nors plota? Tai aš galėsiu atsiųst Moniką linką, nes ten yra viskas išdėstata, visas timeline'as. O tu matai, kur bičas rado kažkokį seną, žiūri seną vaizdo įrašą į Facebook'o baikėlės, kur Valinskas, nu, kur dar... Kur Venskienė laimi kur kilimą. Kur Venskienė Valinsko tai, laidoj, taip laimi pat nėra. Laimi du kilimus. Jo, tokia ir... išsigandus. Taip, tai no. man savaitė po epizodo išėjimo jau atsiuntė žmonės šitą video. No. Kitas dalykas, o tu žinot, kad yra toksai, aš čia kitam podcast'e sakiau, bet jūs negirdėjot, yra toksai, atsimenat Flinto žurnalą, ja. Ir jame buvo komiksas Narsuolis Drąsius, Super Drąsius. Kažkas bet ten ne šuo buvo? Ne. Aš maišau su Courage the Cowardly Dog. Jo, o buvo kažkoks, žodžiu, komiksas vadinasi Drąsius, kur buvo superherojus su violetiniu mekstiniu, kuris sumuša ūsuotą vyrą ir išgelbėjo mergaitę. What the fuck?
one page'inis. Bet čia prieš tą situaciją. Čia vykimo metu. Vykimo metu. Flinto okay. žurnalas vaikams. A, jie tiesiog padarė taip tą naratyvą pavertę komiksu. Taip, taip, taip. Ta istorija visą taip, taip, drąsius kažkaip vadinas tenais. Tas, tas. Wow. O nenuėjo per toli. Ne, nu čia. No. Jo, jo, jo. Čia the superhero ten, that we need right now. Visi tie dalykai, kaip ten kėdys ten filmavo ten tą savo dukrą ir ten buvo jau netgi rasti įrodymai, kad, nežinau, čia tariamai, netariamai, gal čia manęs nepričiūptų, bet ten, kad Venskienė dalyvavo tose video, kad mergaitė mokytų, kad jinai pasakytų tam tikrus dalykus ten ir kad ten apie lytinius organus tam tikrus žodžius sakytų ir ten... Nu, karoči, ten iki to, kad ten ant savo motinos ten reikia, tu mane pardavei ten tą mergaitę, nu ten... Oh my God. Ten yra... Bet iš tikrųjų, va šito gerai užkabinai, kad jūs važiavote ir maždaug, kas nors pamena bendrai plotą. Ir aš, pavyzdžiui, ten yra žiauriai fucked up. Aš išklausiau viso šito, ten yra... Oh my God. Tai vat būtų įdomu, jo. Visas tas timeline. Bet ten Zimaitis tiesiog pasakojo timeline. Zimaitis žiauri gerai išresearchino ir padarė visą epizodą apie tai. Mes šnekamės apie visą tą istoriją ir ten yra, sakau, ten pusantros valandos ar kiek mes ten tokio darėm. Čia kontribuja, ne? Jo, mini dokumentika tokia, nes mes darom šituos true crime-edį, jo, kur mes ten apie tulpinius, apie visus ten šituos darom ir ten šnekamės apie šituos dalykus. Tai va, žodžiu, taip pat. Ačiū labai KFC, Brain Games, Tele 2, Lidl ir Kalnapilio nealkoholiniam. Ačiū labai, kad buvote. Ačiū kolegos, kaip visada labai malonu. Didieji broliai. See you, pasimatom kitoj laidoj. Swang on niggas, they got bad behavior. My 415s woke up the neighbors. Interior crocodile alligator. I drive a Chevrolet movie theater. You already know what it is. Street Stars Radio, world famous pretty boy Floyd.